Sveiki gyvi. Ne tik apie futbolą 10-asis epizodas, pirmasis jubiliejinis epizodas ir ta proga jubiliejui turbūt pats verčiausias svečias, kokį mes galėjom pasikviesti, žmogus, kurį Lietuvoje pastaruoju metu sutikti ne taip paprasta, bet kol jis yra čia, bandėm pasigauti ir pasigavom labai greitai. Žmogus, kuris iš kart uždavė klausimą, kiek laiko truks epizodas, sakau, įprastai trunkam 70 minučių, bet planuokit 90. Valdas Dambrauskas su mumis, Gajus turbūt dar turi ką pasakyti. Labą dieną, turiu pasakyti. Ok, reiktų... nu ir dabar, ką tu apie Valdą dar gali pasakyti, ko nėra pasakę visi. O, aš galiu daug ką pasakyti. Nu, pasakyti. Nuo to, kad jubiliejinė laida, tai pagaliau pirmą kartą pas mus yra tas svečias, kuris yra daugiau knygų perskaitęs už mane, kuriam yra dar esant gyvam pastatytas paminklas Pakruojyje. Žmogus nešiojantis 30 metų tą pačią šukuoseną. Geriausias Lietuvos treneris, mano nuomonė, Valdas Dambrauskas. Treneri, laba diena. Laba diena. Ir ne tik Gajaus nuomonė, aš dar pristatydamas Valdą norėjau priminti tokį faktą, kad kai kolega Marius Bagdonas rinko ten pačius geriausius, tai geriausio trenerio kategorijoje Valdas Dambrauskas surinko 100 balų iš 100 galimų. Ir kad suprastumėt, kokia tai yra galybė, aš pasakysiu, kad renkant įtakingiausią Lietuvos žmogų, futbolo žmogų. Arūnas Pukelis surinko tik 90 kelis balus iš to paties 100 galimų. Taip, bet čia skirtingi rinkimai, čia yra trenerio ir... Taip, skirtingos pozicijos, bet aš turiu omeny, ką reiškia surinkti 100 balų, kad žmonės suprastų, kad ne taip paprasta. Tai vat. O paminklas, apie ką čia, kažko nežinau? Na, tai aš ir pats nežinau, bet kažką turėjau pasakyti, trenė. Supratau. Tai pradėkim nuo to, kaip gyvenat, kaip Lietuvoj. Nu, super, kaip gali būti Lietuvoj blogai. Kaip gali būti. Tai čia mes galbūt labai dažnai neįvertinam tos Lietuvos, bet kada tu gyveni užsienyje ilgą laiką ir keliose šalyse, tai tada tu supranti, kiek gera yra gyventi ir būti ir kaip mes gerai gyvenam ir kaip mes to nevertinam. Nes mes dažniausiai bumbam čia, tas, anas, valdžia bloga, tas blogas, čia, futbolas blogas, bet iš tikrųjų grįžti į Lietuvą ir supranti, kad čia duok dievę mum tokias, duok dievę tokias problemas, kaip kad mes turim, kad Lietuvoje kažkur va kitom šalim. Nu tai gerai, kokie iš kart tie geresni dalykai negu Graikijoje, negu Kroatijoje? Nu, aplamai viskas. Aš galiu pasakyti žmogų, ar iš Pakruojo, ar iš Kupiškio, ar iš provincijos sakytų, ką iš čia kalba? Ten oras geras, saulė šviečia. Na, čia būtų teisybės, nes oras geras, jūra, praktiškai 365 dienas per metus saulė šviečia, bet tai be saulės irgi dar yra labai daug dalykų, tokia kaip tvarka, kaip žmonės, kaip organizacija, kaip švara, kaip nu, aplamai labai labai daug dalykų įeina, na, vairavimo kultūra, tai čia yra nesulyginami dalykai ir netgi jeigu imtumėm net ir ten ar atlyginimus, ar tarkim, minimumis vidutinius atlyginimus, tai visom prasme mes stovim aukščiau. Žmonės tiesiog to nesupranta. Žmonės to nesupranta, bet iš tikrųjų taip yra. Aš šitą beje irgi šiemet varinėdamas po Armėnijas ir kita šalis kažkaip, nu, tą labiau pradedi suprasti, negu... Na, aš manau, kad čia Armėnija, čia, na, mes, aš nelyginu mūsų su buvusiom tos posovietinės erdvės šalim. Ne, tai toj pačioj Kroatijoje yra žymiai tarkim, lyginkim save ten su Graikija, su Kroatija, su Bulgarija, kurios mes 2004 metais įstojom į Europos Sąjungą. Jei neklystų Bulgarija 2006, Kroatija ten dar gal truputį vėliau ten, bet tai lyginam su tos pačios ir dvies šalimis ir mano manimu mes esam ženkliai prieki. Ok, aš taip labai greit užbėgau, nors pas mus laidoje visada aš pradedu nuo klausimo Gajui, kaip jam sekės susveikti per tą laiką, tą laiką kurio per mes nesinės. Nu, dabar ne 3 dienas, mes paskutinį filmavimą praktiškai prieš savaitę turėjom, tai kas pasikeitė per tą savaitę? Tai buvo vakar baseinėva pirmą kartą, tai visai neblogai sekėsi. Paplaukiau biškį padėjo, man kineziterapeutas palaikė ir tu man praeitą kartą sakei, kad aš jau per ilgai su vienu ramentu čia vaikštoju tas laidas, tai va, atvežė Mikis Tomas Mikuckis,
Tomai, ačiū tau, kad atvežėjai ir atėjau be ramentų. Tai vat, tokio pozityvo būtų. Valdai, pasikraunat pozityvo, kai mes jau kalbėjom prieš filmavimą, kad kai matot, kai Gajus vis žengia tuos žingsnius į priekį. Na, tai fantastika, galima tik pavydėti užsispyrimą ir manau, čia kaip ir sakau, visiems pamoka ir visie, ne vienas iš mūsų negalim skūstis kažkokiom savo problemom, kada matom, kaip tokių užsispyrimų ir tokių norų eina tolyn ir taip svarčiai progresuoja ir iš tikro vėl palinkėsiu tik tai, kad kuo greičiau grįžti, jei ne į futbolo aikštę, tai bent jau šalia jos ar kažką panašaus ir nebūtinai tiesiog daryti tai, ką nori daryti gyvenime ir manau, kad tikrai su to užsispyrimu jisai pasieks. O ko jūs skundžiatės gyvenime? Aš nieko nesiskundžiu, ko aš galiu skūstis. Nu nežinau, po pralaimėjimu vis tiek yra, kad ten kažkas kažko nepadarė, kažkur pats kažko tai nepadariau ar panašiai. Čia tik tais, nu, žinai, kaip matė tikriausiai tą Janį ant to kompo Milwaukee Bucks lyderis, kaip pabaigė sezoną ir kaip jo žurnalistai klausė, tai ką, kaip vertinat, šis sezonas buvo kaip nesėkmė, tai jisai labai gražiai išdėstė, kad nu, sporte nesėkmių nebūna. Aš jeigu, nevisiškai su to sutinku. Na, aišku, jeigu mes imtumėm kontekstą, jeigu turim kažkokį ten, nežinau, super klubą, kuris turi didžiausią biudžetą, geriausius žaidėjus ir tarp kitų klubų jisai nelaimi, tai aišku, tada būtų kažkokia nesėkmė, bet jeigu imt plačiaja prasme, tai ką jisai pasakė, yra labai daug teisybės ir nu, tai kas pralaimėtos rungtynės, kažkas nepadaryta, tai ar čia yra nesėkmė. Tai čia yra proceso dalis. Tiek pergalės, tiek pralaimėjimai yra futbolo proceso dalis. Ir tu gali žaisti labai gerai ir pralaimėti, ir gali žaisti labai blogai ir laimėti. Ir tik tais ilgam laiko tarpe tu vertini save. Ir dar ne tik tai pagal rezultatą iš tikrųjų gali vertinti. Manau, kad futbole yra labai daug tokių kriterijų, kaip ir bendravimas, ir komunikacija, ir jeigu mes galim vertinti rezultatą, galim vertinti, yra tokių klubų, kurie iš viso savęs nevertina pagal rezultatą, pagal užaugintus žaidėjus, pagal paruštus žaidėjus rinktiniai, pagal jaunus žaidėjus ir taip toliau. Pagal ir taip uždirbtus toliau, pinigus. Pagal uždirbtus pinigus, tai daugybė yra vertinimo kriterijų, tai čia, kad pralaimėjai rungtynės ir dabar vertinti savo, nežinau, karjerą visą sezoną pagal vienas rungtynės, tai manau, kad tikrai nesiskundžiu tuo. Atsigerkim unikos vandens, natūralus mineralinis vanduo, natūralaus jodo šaltinis. Pas mane gazuotas, pas jūs negazuotas. Ačiū. Nežinau, ar gerai ar ne, nu ga, jau pradėk savo. Jo, tai treneri, pradėsim tada, pradėm visada laidoj nuo pradžių, nuo jūsų kelio į futbolą, tai jūs gal papasakot plačiau, ilgas, iš Pakruojo. Ilgas vingiuotas. Jo, iš Pakruojo išvykot į Angliją, ar kaip ten buvo, aš tiksliai dabar net ir pats nepamenu, man kažkada esu. Čia jau daug kartų apie tai kalbėta, tai pats žinot, kad ten. Laidos ne tik apie futbolą remėjai. Belmontas, Sibet, Vad Electrical. Futbolininkas nelabai koks iš manęs buvo, tai. Bet kažkoks buvo bandymas žaist, ar ne? Nu, bandymas žaist. Nu, tai visi tai Pakruojai buvo tamžiaus grupė? Ne. Nebuvo. Nebuvo. Tai Pakruojai tokios kaip sporto mokyklos, jos nebuvo tuo metu. Nu, buvo ten gerai, tokios krepšinis buvo lengvoji atletika, buvo tie mažieji dviračiai BMX. Dar galbūt anksčiau buvo ir normalūs dviračiai, bet po to, po nepriklausomybės paskelbimo, ten kažkaip tie normalūs dviračių sportas jisai baigėsi ir Pakruojais buvo pirmas, man atrodo, Lietuvoj, kartu ten gal Šiauliai, kažkur tuo pačiu metu Pakruojais ir Šiauliai, kad atsirado ta BMX dviračių trasa. Ir visi tie dviračių treneriai ir ten tie sportininkai pradėjo kultivuoti šitą sporto šaką. Ir ten Latvija arti, Latvijoje buvo tas sportas labai pažengęs, tai va ir visos tos sporto šakos, daugiau nieko ir nebuvo. Baseino nebuvo, tinklinio, rankinio, futbolo, tokių dalykų nebuvo. Tai aš niekada, sakykim, taip nežaidžiau organizuoto futbolo. Taip, bet ir buvo neįmanoma, reiškia, to ne, daryti. Ne, buvo neįmanoma, taip. Bet aš, na, tuo metu, aš manau, visi mes augom su tais Kauno Žalgiriu, Vilniaus Statyba,
Vilniaus Žalgirių, krepšinis, futbolas dar. Ten irgi, jeigu prisimintai tais pačiais laikais, ten 87 metai, kada Vilniaus Žalgiris laimėjo tą bronzą, tai tuo čia pačiu... Čia labai gerai atsimenas 90. Jo, nes dar gimės nebuvo. Jo, tai Žalgiris laimėjo bronzos medalius Tarybų Sąjungos čempionate, tai tuo metu ir Kauno Žalgiris laimėjo TRSS čempionatą ir Kauno Granitas laimėjo Europos taurę rankinio, kitais metais finale vėl žaidė, tai, tai buvo kokį sportą tu ten bežiūrėtum, visur tas, tas sportas buvo stiprus. Ir, ir ne tik tai tam, sakykim, Sovietų Sąjungos čempionate, bet net ir Europui. Tai, bet man kažkaip buvo Vilniaus Žalgiris visada ir, ir tie... Narbekovas, tai man čia va, galbūt vienintelis yra toks žaidėjas, kuris man visada, tas kaip vaikai turi dabar Ronaldo, Messi ten, man vienas žaidėjas, kuris visą gyvenimą va, buvo, tai buvo Arminas Narbekovas. Ir kairiekojas, aš irgi buvau kairiekojas, ten galėdavau paspirti kamuolį, tai, tai va kieme visą laiką būdavo futbolas. Būdavot Narbekovas kieme? Na jo, Narbekovas, sakykime. Nu, bet gerai, Ronaldo, tai visi žino, kaip parodyt, kaip reikdavo Narbekovą parodyti aikštėjai. Nu ką, garsiai šaukis, Arminas Narbekovas, tiesiog ten tuo kraštu ir toks smūgis kairė ten, žinai, bet nu, Narbekovas buvo geriausias. Tai ir tuo metu, 87 metai, tai... Bet treneris, tikrai Narbekovas kairėkojas? Nu, kairikojas, ne kairikojas, dešnikojas. Aš kaip atrodo, kad dešnikojas, nu, bet aš su jum, su jum šiek tiek bijau ginčyti, suprantate, tai dėl to ir nenoriu. Tai gal gali ginčytis, gal žinai irgi. Abiem labai gerai žodžiu. Bet sakysite, kad suabėjau jūsų bet, šito. Bet faktas tas, kad, pavyzdžiui, 87 metais, tai iki pat paskutinio tūro Arminas Narbekovas kovojo dėl rezultatyviausio žaidėjo titulo tam sąjungos čempionate ir liko antras. Ir kaip tik ten liko Žalgiriui dvi rungtynės, dvi išvykos į Ukrainą. Vienas su Dniepru, vienas su Šaktioru. Ir ten per tas dvi rungtynės reikėjo paimti tašką. Tai Žalgiris sužaidė su Šaktioru, vienas vienas, viskas bronza. Ir kitos rungtynės buvo su Dniepru, tada už Dnieprą žaidė toks Olegas Protasovas. Jo, ir paskui buvo dar treneris Dniepro. Jo, ir, ir Protasovas ir Narbekovas kovojo dėl to rezultatyviausio žaidėjo ir Protasovas. Tada Dniepras užėmė antrą vietą, Spartakas buvo pirmas, man atrodo, Dniepras antras ir atsimenu, kad Protasovas Žalgiriui du įvarčius įmušė, Žalgiris 2-1 pralaimėjo ir Protasovas 18 įvarčių, Narbekovas 16 įvarčių. Fantastinė istorija. Jo, ačiū treneri, kad istoriją pamoką pravedė, to jau dabar ačiū. Galėtumėm grįžti prie klausimą, jeigu dar nepamiršot. Galėtumėm, nu tai, tai va, tai buvo tas Žalgiris, tai buvo ta... Ta meilė tam Žalgiriui ir, ir aš jau ten, kada labai anksti supratau, kad to futbolininkui ten nelabai pavyks būti, kokį 12-13 metų, tai labai buvo aišku. Ir, ir galiu pasakyti, kad nuo tada jau mes ten visi rinkdavomgi visokias iškarpas iš laikrašių, iš žurnalų, viską, kas būdavo su sportu, ten albumai, tai aš ir dabar dar turiu ten, žinai, tų, tų senų... Nuo 83 kokių 4 metų ten iškarpas, aš atsimenu save, pas močiutę Kuršėnuose, žiema ten, tiek sporto laikraščių, ten didžiausia krūva ir aš karpau ten Espanija 82, pasaulio čempionato, buvo čempionatas 82 metais, tai va tuo laikraščių iškarpas apie tą pasaulio čempionatą, nors va to va pasaulio čempionato neatsimenu ne vienų rungtynių. Nors va, tais 83-ais jau va, karpydavau, jau man 6 metai buvo, tai jau kai mokėjau skaityti, tai va, viskas buvo apie Žalgirį. Kai laikraštį atsiverti, tai ieškai sporto nuotraukų arba kažkokio aprašymo apie, apie Žalgirį. Tai, tai va, čia ir žinojau, kad visą laiką noriu būti prie futbolo ir, ir būti kaip, o kaip į tą Žalgirį pakliusi, jeigu žaidėjų negali būti. Tai gali galbūt trenerių būti, tai va čia buvo tokia svajonė ir tik tai, kad labai ilgai iki jos eit reikėjo, nes futbolo nežaidęs, pabaigė mokyklą, tai vienintelis kelias buvo dabar, dabar mes turim B licenziją, C licenziją, ten A licenziją ir labai aišku, kaip tu tą gali pasiekti, o tada taigi to nebuvo, buvo
kūno kultūros institutas, tu įstojai, baigiai tą kūno kultūros institutą, bet tai ką tu gauni iš to, tave pasiunčia kažkur treniruoti, kažkur į rajoną, vaikų duoda grupė ir tu dirbi ir kaip tu iki to Žalgirio daisi, tu ten gali kaip nori. Bet aš valdai pertrauksiu, nu gerai, dabar aiškiau, bet nu, tu turi tą A licenciją ar pro licenciją ir ką? Na bent jau, nu, aš manau, kad jeigu lygiant su sovietmečiu ir dabar, nu, tai čia dabar tu gali turėti ir tą B ir A licenciją, bet tu gali save, tu bent jau įsivaizduot gali, o kaip tu tada galėjai įsivaizduot? Kaip tu tada galėjai save įsivaizduot? Tai buvo du treneriai, jeigu neklystų, tai Liubinskas ar ne, ir Zelkevičius. Ir Zelkevičius, kuri, ar Zelkevičius baigė tą... A. Ne, FIFA Pro? Ne, ne, ne FIFA Pro, jie baigė ten Maskvoj, tą aukštąją trenerių mokyklą. Tada nežinau su kuo. Liubinskas, Lavrinavičius gal baigė tą mokyklą. Tai čia va kažkoks, nu, sakykim, šiuo metu tai buvo kažkoks pro lygis. O daugiau, tai kaip, nu, baigęs žaidėjas, baigi. Aš netgi Angliją nuvažiavau 2002 metais. Va, treneri, va, tai nuvažiavot va, į Angliją. Ir tada ta trenerio specialybė, netgi Anglijoje, jinai nebuvo kaip kažkokia trenerio specialybė. Niekas ten visi sakydavo, nu, aš va futbolo treneri, sakyt, nu, ir kas, ką, kaip čia sako, aš galvoju, kad baigi karjerą ir tampi futbolo treneriu, kaip tu čia gali mokintis tuo treneriu būti. Tai va, mano, buvo aš 2004 metais įstojo universitetą sporto mokslas ir treniravimas. Ir nes Lietuvoje neįstojau į tą kūno kultūros institutą, nes būdavo tuo metu tokia sistema, kad tu tie būsimi treneriai įstodavo į institutą ir jie turėdavo, na, aktyviai sportuoti, turėdavo būti tokie vos ne profesionalūs atletai, kad jeigu kūno kultūros institutas turėjo futbolo komandą tuo metu LKKI Volmeta, kažkas tokio to, vadinasi. Jo, ten krepšinis būdavo, ten atletas ar dar kažkas ten. Ir tu įstoji kaip treneris, tu turi papildyti tą komandą kaip žaidėjas. Žaist ir tuo pačiu mokintis, tai per žaidimą tave ruošia būti tuo treneriu. Tai ta sistema iš dalies irgi buvo tokia gan įdomi ir gan gera, nes nu, tu praeidavai visą praktiką, bet patek ten, tu... pakliūdavai kaip atletas, gal tau tas trenerio darbas visiškai neįdomus būdavo. O aš buvau toks, kur man buvo labai įdomus tas trenerio darbas, bet negalėjau žaisti to beveik profesionalaus lygio, neturėjau, sakykim, tam talento. Mes ten kažkaip būdavo, kad be visų balų dar už tą sportinę dalį irgi ten galėdavai, nu, tai dešimt čia pat... Čia buvo 95 metai ir aš, ir kaip šiandien atsimenu, ten mes buvom visą savaitę, laikėm visus ten tuos atletį normatyvus ir ten nebuvo tie, aš ten nieko neįsiskyriau, nebuvo aukšti tie balai ir aišku, ten mum kažkur tą futbolą davė pažaist, tai ten buvo ten treneriai komandos, kurie žiūrėjo ir, nu, tu akivaizdžiai matei, kad jeigu tu priimsi šitą studentą, nu, kažko jisai... Kažko gero neprimsi. Jo, tu neprimsi, jisai nežais pas tave komandui. Tai, bet aš galbūt būčiau galėjęs tapti kažkokiu va treneriu. Bet iš tikrųjų, tai, žinai, visada, kada užsidaro vienos durys, atsidaro kitos. Jeigu nori. Ir dabar žiūrint atgal, galbūt čia geriausia, kas galėjo atsitikti, nu, kas ten žino, kaip ten būtų, būčiau aš pabaigęs, nepabaigęs, ką būčiau daręs, galbūt būčiau dabar pakruoja į vaikus treniravęs, kas aišku irgi yra visai gerai man tuo metu, čia buvo svajonių darbas kažką, bent jau bet ką su futbolu dirbti, bet manau išėjo taip kaip išėjo ir išėjo gerą. Išvažiavau į Angliją ir ten viskas prasidėjo ir po to, žinai, grįžau į taip ekraną. Taip, pakalbėkim, treneri, jūs iš pradžių grįžote į Nacionalinę futbolo akademiją, ne į ekraną. Ne, aš niekada negrįžau į Nacionalinę futbolo akademiją, aš gyvenau Anglijoje ir man ten irgi tiesiog susidėsti tokia toks laikotarpis, atsimena, ten buvo, vykdavo, gal tu irgi esi, gal žaidęs ten U17 turnyras Palangoj vykdavo tarptautinės. Ne Jūzės. Jūzė vykdavo žiemą, rugpjūčio paskutinę savaitę dažniausiai vykdavo ten Palangoj turnyras aštuonių komandų. Ten Gruzinai, ten kokie Ukrainai, Rusai. Jo. Tai va ten va Lietuvos rinktinė tavo akademijos sudalyvavo, ten prasilošė, nu ir sprendė, kad reikia kažkokio kito trenerio. Kaip tik tuo metu mane ten vien
vienas žmogus, va, sako, va, ir Anglijoje dirbo tas, va, toks ir toks treneris. O koks žmogus treneris, jeigu nepaslaptis? Aš dabar net gerai neatsimenu, man atrodo... Nu, aš dabar žinau, kad nepasakysiu. Nes čia buvo, sakykim, tas žmogus, kuris rekomendavo, jis labai rizikavo, nes, nu, iš esmės, kas gali žinoti. Šiaip jisai ir šiaip buvo labai įdomu, kas taip gerai galėjo futbolėje susigaudyti. Nieko jisai nerizikavo, nes, nu, tada buvo tos akademijos direktorius ten Stasys Tankus, nu, jisai sako, gerai. Aurimo geras draugas. Ir sako, gerai, tai pakviesk, tegul atvažiuoja, pasišnekėsim. Nu, atvažiavome, susėdom, pasišnekėjom. Gerai, sako, duosiu iš tavo pabandyti. Ir iš tikro aš jam esu labai dėkingas už tai, nes jisai man davė ir tą šansą. Ir aš galvoju, kad aš ir susimoviau su tą rinktinę, aš nebuvau nei pasiruošęs ten. Aišku, ir te, nu, įsivaizduokit. Aš gyvenu... O kurių metų trenerio rinktinė buvo? 93-ųjų. 93-94, tai visi, va, Dabkus, Girdvainis, Kazlauskas, Donatas, va čia visi. Ribokas. Ribokas, Sirgėdas. Lukas, ne, Sirgėdo nebuvo. Bet jis 94-ųjų. Jo, bet jis jo nebuvo, jisai dar kažkaip nežaidė, tuo metu nebuvo to lygio, ar kaip buvo Lukas Lidakevičius vartininkas. Spalvio toks, žaidė, ne? Ne, Spalvio nebuvo, irgi buvo Lukas Baranauskas iš Alitaus toks polės, irgi visi jie žaidė lygoj po to. Tai Markas Benetavo buvo, tai Dovidas Norvilas, o dabar Bangoj, kur žaidžia. Tai... Nu, gera karta buvo. Na, tokia. Nebloga. Nebloga, sakykim, karta. Ir aš gyvenu Anglijoje, o jie visi... O kiek laiko? Po kiek laiko Anglijos? Tai čia buvo kokie 2009, man atrodo, metai. Tai jau ne vieni metai Anglijoje. 7 metai. Tai aš jau B, ten A licenziją jau pradėjęs ten laikyti, jau ten kokius 3-4 kursus prabaigęs, aš nežinau, tuo metu gal Fulgėme dar dirbau, ten Manchester United Soccer Schools. Ir bet aš gyvenu Anglijoje, o jie čia va, tuo internatiniu principu gyvena akademijoje. Ir aš jų nepažįstu, ten nematęs, tai įsivaizduokit, kad tada nei ten to internetu ten negalėdavai pažiūrėti nei ką, tai man ten davė ten tų porą diskų, sako, va, čia iš tos rungtynės, kur, nu, čia va toj Palangoj žaidė, tai ten aš tuos diskus ten, nežinau, ten 3-4 rungtynės ten po 10 kartų kiekvienas peržiūrėjau, bet ten, nu, ten kažkaip buvo, kad jie dar iš Baltijos taurės kažkokius davė diskus, bet jie ten kažkokias rungtynės laimėjo ir visi nusikirpo plikai plaukus. Ir žaidžia kitose rungtynėse. Atskirt tai jeigu aš ten dar galėjau kažką atskirti, tai aš iš viso negaliu atskirti. Ten toks Grigaitis buvo Eiza Mantvidas, tai visi jie, žinai, dar to amžiaus visi plikai, Rokas, Gedminas iš Šiaulių, tai visi nusikirpo tuos plaukus, ten neįmanoma atskirt, ten ir taip kokybė prasta, tai įsivaizduokit, tais laikais ten tuos DVD rašydavo. Nu, taip, tai va, ir tada yra atranka, tai, nu, ten ta grupė, kai būna visą laiką Europos čempionatą, ten pirmas tas raundas. Aš atvažiuoju, patreniruoju juos ten 6 dienas, vieną ciklą, ir mes išvažiuojam į Rumuniją, pirmos rungtynės su rumūnais, antros rungtynės su ispanais, trečios su Farerų salom. 3 rungtynės va žaidžiam. Tai tu per savaitę nei draugiškų nieko, va atvažiavau, Palangoj turėjom stovyklą, ten 6-7 treniruotės ir mes Rumunijai. Na ir Rumunijai pirmas rungtynės, ten pirmą minutę gaunam įvartį. Kaip visada lietuviai, žinai, truputį drebančiais keliais, tai aš ten, va, mano pirmas krikštas, tai čia va, 32 gal metai man buvo, 2009, man atrodo. Ir 1-0 taip ir pabaigėm, 1-0 pralaimėjom, o kitos rungtynės, tai pažiūrėkit, susiraskit, sudėti ispanų, pamatysit, kas žaidė ten už ispanus, ten Alcantara, ten Delofeu, ten Bernard, ten kur, kas Barcelonoj, kas ten Valencijoj, kas Müncheno Bayern, Rafinha, ten va, tokie va žaidėjai žaidė. Tai mes ten, o mes, žinai, kaip jaunas treneris, čia žaisim futbolą, čia ir taip toliau, 4-1 po pirmo kėlinio, ten žaidi 2 kėlinius po 40 minučių, 80, tai 78 minutę ten buvo 6-1. Ir per tas paskutinės 2-3 minutės, kiek ten dar porą pridėjo, 3 įvarčius gavom ir pabaigėm 1-9. Tai buvo toks, nu... Pamokėlė nebloga. Bet iš tikrųjų geriausia, kurią esu turėjęs.
Iš tikrųjų, tai... Ko išmokė tokios rungtynės? Labai daug. Ir paskutinės... Nes žaidėjams tokios rungtynės nieko neišmoko, nes... Žaidėjų neišmoko, bet treneri labai, labai daug išmokė. Mes paskutinės rungtynės dar sužaidėm su Farerais ir laimėjom 3-2. Ir tada komanda ten, ta rinktinė skrido atgal į Kauną, o aš įskridau tiesiai iš Bukarešto į Londoną. Ir ten tas 3 valandas per skrydžio jau aš iš karto, va, ką daryčiau kitaip, kas va būtų kitaip, kaip aš žaisčiau. Ir aišku, ten buvo taip, kad galvojau, kad jau čia viskas, aš niekada nebegausiu to šanso ir ten taip sutapo, kad 20-ais ten nebuvo jam gal ten jokio to turnyro. Ir 2011 jau aš pradėjau nuo sausio pradžios jau ekraną. Aš grįžau ir ten tą... O kaip grįžote į ekraną, trenerį? Kas tai, pakvietė? Va, į ekraną grįžau paprastai. Aš tada, kada gyvenau Anglijoje, tai aš kiekvienais metais turėdavau tokį, pasidarydavau planą. Ką aš turiu nuveikti ir, žinai, kaip iš viso tu įsivaizduo, kad aš esu tos kartos, kada, na, aš manau, tai buvo... Galbūt ne vienintelė, bet nu, tikrai galvoju, paskutinė auksinė Lietuvos karta. Tai aš 77-tų, tai tu pažiūrėk visus mūsų geriausius žaidėjus ten. Kas 75-tų, 77-tų, 78-tų. 84-tų metų paskutinė karta tai geriausia. Jankauskas, ten Skerla, Šemberas, ten gali ir Marius Tankevičius, Ražanauskas, ten, nu, tai... Aš niekada nežaidęs ten, jokių pažinčių, nieko nepažįstantis. Tai. Ir kaip man dabar patekti tą profesionalų futbolą? Nu ir kas, kad su angliška... Ir, nu ir aišku, kažkoks truputį privalumas, nes galvoji, kad nu, gal kažkur kažkas duos bent jau šansą, bet aš kada... O dar Valdai, aš trumpai, o kaip sekės tam pačiam Fulkiam ir Manchester United... Su kurių metų vaikais teko dirbti? Tai su visais. Aš pradėjau nuo pat ten, nuo kokių U8 ir iki pat U16, U18 vėliau ir pusiau profesionalią komandą. Na, nėra tokios grupės tai, amžiaus. Patirties nu, bet su vaikais. Su vaikais. Tai jeigu kalbam apie profesionalų futbolą, tai pats žinai, kad labai ilgą laiką nu, man buvo ta tokia tekėtė, kad vaikų futbolo, vaikų treneris ir čia... Nu, su vyrais negali. Jo, bet tada dar vienas klausimas, bet tuo metu jau nebebuvo svajonė grįžti ir, nu, tarkim, Pakruojo vaikus treniruoti. Šiaip, žiūrėk, aš 2003 metais susiregistravau pirmą kartą laikyti pirmą tą Level 1 licenziją Anglijoje. Ir aš ją išlaikiau, aš išsiunčiau e-mailus visiems tuo metu egzistavusiam Lietuvos klubom. Aš turiu netgi mano e-mailas, aš naudoju tą patį e-mailą nuo 2002 metų, tai jam virš 20 metų, ir aš turiu tavo istoriją, kad va, aš rašau laišką, va, aš toks ir ten per 2 kartus. Į vieną sudėjau ten 10 klubų, į kitą dar 10 klubų ten po kokio mėnesio, ir kad va, aš toks ir toks ten, ir mokausi Anglijoje, ten va, futbolo treneriu noriu būti, ir gal būtų va, kažkur galimybė, ar vaikus, ar kažkokioj ten mokykloj pas jūs, ar kažkur va, kažką va, daryti su futbolu. Ir ten FBK buvo, Atlantas, ten daug, daug tų klubų buvo, kiek aš radau visus, tie, kurie ten ne visi e-mailus turėjo tuo metu. Faktas. Man atrašė vienintelis klubas. Ir atrašė... Nu, dabar bandysiu atspėti. Nu, pabandyk. 2-3 metai. Taip. Vietros dar nebuvo. Kas iš tų tokių? Nežinau. Man atrašė Panevėžio Ekranas. Man atrašė, aš neatsimenu, moteris kažkokia, tikriausiai aš reikia turiu gal... Gal į netą? Žinok, nepasakysiu, va kažkas atrašė, aš sakau, turiu patikrinti, ir, bet jie sako, nu, ten parašė, kad ar galit atsiųsti rekomendaciją, kas jūs galėtų rekomenduoti. Nu, tai aš nei dienos niekur tuo treneriu nedirbis, aš ten tik tai tą Level 1 pasibaigiau, tai kas būtų dabar atitikmuo C licenziją. Tai čia, kur tu su ją gali dirbti, ten, žinai, ir aš neturėjau, ir ten, gerai sakau, ten va, Pakruojį, ten žaidžiau, va, ten tas vadovavo, tai gal jūs, žinai, bet nu čia net nerimtai, ir viskas, ir tai viskas tuom pasibaigė. Bet aš rimtai, jeigu va, būtų kažkas ten siūlės kažką, aš būčiau važiavęs ir treniravęs tuos vaikus, kad ir tuo metu, nes nu, mano buvo svajonė dirbtam futbole, nes toje Anglijoje irgi labai sunku buvo prasimušti. Spėjau, kad dar gerokai sunkiau negu... Nu, aš galvoju, jeigu tai būtų dabar, tai būtų daug lengviau.
Nes dabar tu moki kalbą, tu žinai, tu, nu, tu tuo metu nu, išvažiavai iš Pakruojo. Tu ten Vilniuje 3 kartus buvai buvęs tuo metu ir tu nuvažiavai į Londoną, nešneki angliškai ten. Aš pirmą tą licenciją laikiau, tai aš angliškai beveik nešnekėjau. Aš mokinausi atmintinai frazes, tarkim ten, ką man sakyt, bet tai žinai, nu futbole viskas keičiasi, nuspyrė ten kamulį ir aš nebežinau, ką ten jau pasakyt. Kita žinai, jau kita frazė. Ir kaip, aš taip išlaikiau tą pirmą licenciją, aš pirmą tą interviu, kada dariau su Manchester United Soccer Schools, tai irgi jie ten atranka buvo ten labai labai didelė, bet jų pagrindinis kriterijus buvo asmenybė. Kokia, va, nu, jie rinkdavo asmenybę, kad trenerį tu gali apmokinti, bet asmenybės tu jam neįdėsi. Ir ten niekur aš nesu buvęs tokioj terpiai, kur būtų ten tiek va tokių, nu tikrai labai labai ryškios asmenybės, yra ne vienas treneris, su kuriuo, arba ten jie net netapo treneriais, bet su kuriais bendraujam va iki šiol. Ir ten to interviu pabaigoje, žinai, ten mes sėdėm Old Trafford'e, prieš mūsų čia tas, va, tas panoraminis stiklas, kur tu ten ložė, kad tu gali rungtynės ten žiūrėti ir tu matai visą aikštę. Tai sako, nu tai kokia tavo svajonė čia, kokia va, gyvenimo svajonė yra ten, ar profesinė, ar gyvenime. Nu aš ten, ir va taip, va, kaip Gajus prieš mane sėdė, ten tas John Shields, ten tas direktorius, aš taip atsistojau ten, nu kur, sakau, čia to Alekso vieta yra, sakau, va, o mano ten, va, sakau, va, yra svajonė, ten va atsisėst vieną dieną, žinai, kad pakeis, nu jai ten juoktis pradėjo, bet ir va per tą aš gavau tą darbą, nes ten, nu koks aš ten treneris buvau, aš ten turėjau jau tą B licencijos pirmą dalį. Bet čia atsakymas, ar čia irgi buvo sugalvotas iš anksto? Ne, nu kaip tu sugalvosi tokius dalykus, tai negi aš žinau, ko manęs klaus. Aš visų pirma, aš gyvenau Londone, aš ten važiuoju į tą interviu, aš visų pirma ten nežinau, kur jisai bus. Gerai, aš žinau, kad man adresą ten duoda, ten Old Traffordas, taip ir taip, bet taigi aš nežinau, kad bus būtent tokiam kabinete, galbūt jisai va čia, kaip čia va, kur nėra ten atvirų langų. Tai čia toks, kad, nu, tiesiog iš kažkur ateina ir taip buvo. Ir tada, kada grįžau į tą ekraną, tai va, klausėjai, kaip į tą ekraną. Tai va, buvo taip, kad aš kiekvienais metais turėdavau planą. Sakykim, vienas iš to plano dalių mano buvo tas vadinamas networkingas, ryšiai. Kaip galima, su kuo aš susipažinti, su futbolo žmonėm, tai aš jeigu prisimeni, tada futbolas LT buvo, ten blogai ta būdavo, tai mano irgi viena dalis čia buvo, kad... Šitą tikrai neatsimenu. Neatsimeni? Ne. Tai aš rašydavau tuos irgi blogus, tai irgi, kada aš atvažiavau, pirmą kartą susitikau mane ten su Labinu, ten tai jisai sako, aš va viską apie tave žinau, nes aš kiekvieną tavo blogą, tavo esu perskaitęs ir taip toliau. Labinas buvo perskaitęs? Taip. Tai Labinas, o tai ką, daug Labinas, tai ką, ir išsilavinimą turėjo, ir gan apsišvietęs, ir tikrai daug platė. Nežinau, mes tai Benny Hill vadindom. Nu tai, nežinau kaip, bet... Jūs pats žinot, kad ten specifinis miestas buvo, kaip nu, atvažiavote, vat, nu, buvo, atvažiavote į specifinį miestą. Tai, man, ir kaip man, buvo trenerio, nu papasakot, nu, taip, gal, treneris man taip nutolsat skirtumo, apie Old Traffordą, jis man geriau konkrečiau, vat, Panevėžys, mano gimtas miestas, aš noriu sužinoti, jūs atvažiavote į specifinį Gaju, miestą. Aš nuo 96 iki 99 mokiaus Panevėžį ir baigiau Panevėžį aukštesnėje technikos mokyklą. A, nu tai tada tai ką tu man gali apie Panevėžį? Tada jūs nenustebina jau niekas. Aš naidavau, tarkim, ten pasportuoti maniežą ir ten būdavo su vaikais, ten Simas Kinderis žaisdavo ir ten žaisdavo prieš Simas Kinderį. Nu, tai kas okay, ten? Bet vis tiek atvažiavot į Panevėžį treniruoti tenai, nu, komanda, aš žinau, koks buvo požiūris ten tų vyresnių žaidėjus, kad nu, tai... jie ten tokie, nu, vis tiek buvo kitai, bet kaip vat, jūs su tuo tvarkėtės ir kaip jūs įrodėt tą, kad, nes, pavyzdžiui, jūs jau kaip treniruodavot antrą komandą ekrano, jau, pavyzdžiui, aš tada Panevėžinė žaisdavau, bet visi sakydavo, vat, čia, tipo, tikrai labai geras treneris, mums, tipo, visiems labai patinka, jis gudrus, tai jis prigalvodot ir standartų, visko. Papasakot, vat, visą tai, kaip... Nu, tai pirmiausia, tai va ta, iš to plano, ką va turėdavau, tai aš va... Aš dabar neatsimenu, kas mane supažindino su Vėtros žaidėjų kapitonu Juliu Ralikoniu. Tai
su Juliu mes pradėjom bendrauti ir tuo metu į Vėtrą atėjo treneris toks Aleksandras Tarchanovas. Žinom irgi. Ir čia buvo man, kadangi aš sakau, aš viską apie tą futbolą žinojau tuo metu, tai čia man buvo, wow, toks didelis treneris, nes jisai Romancevo asistentas buvo ir Spartakiai, ir Rusijos rinktiniai. Ir aš Juliaus paprašiau, kad man suorganizuotų stažuoti. Ir aš 2008 metais, man atrodo, 8 rudenį, Skerla kaip tik grįžo, ne rudenį, tai pavasarį. Pavasarį, nes pasiruošimas pavasarį prasidėdavo. Tai aš va, buvo atskridau specialiai, pasimėjau ten atostogų Anglijoje ir vieną savaitę va, buvau čia, Vilniuje gyvenau čia, va, nežinau, Novotel viešbutis buvo toks. Ir eidavau kiekvieną dieną žiūrėdavau treniruotės manėžę ir jisai, va tas treneris, Tarchanovas, tarp kitko, kada nuvažiavau į Ludogoricą, jisai treniravo Sofijos Slaviją. Ir mes apsilenkėm, jį atleido iki tol, kol mes žaidėm prieš juos. Va, irgi labai... Bet jūs susibendravo tada, ar ne? Jisai Lietuvoj, va tada, kada aš buvau toj, sakykim, stažuotėj, jisai niekas, aš su nieko, mane pasitiko čia, Julius organizavo, bet po to Julius porą dienų sirgo, mane Gediminas Kontautas tada dirbo jisai mane čia nuveždavo, pasimdavo, kur man parodydavo, ir, bet su nieko, iš lietuvių, nei su treneriu, su nieko nebendravau ten, nei su žaidėjais, nei su nieko, bet va Tarchanovas po kiekvienos treniruotės, jisai ateidavo pas mane į tribūną ir jisai visada, kartais 15, kartais 30 minučių, visą laiką su manim pašnekėdavo. Tai čia man buvo ir ten, ir aš jo ir apie tą, ir apie tą, ir apie tą paklausdavau, tai mano čia buvo pirma va tokia stažuotė gyvenime. Ir tada Julius mane supažindino, suvedė su Valdu Urbanu. Ir mes pradėjom bendrauti su Valdu Urbanu, jisai buvo tuo metu ekrano virtreneris, kaip žinai, ir kokius 2 metus mes ten bendraudavom ir aš tada, tarkim, grįžtų atostogų vasarą, mes susitinkam kažkur ten panevežį kavos išgerti, tada kitais metais vėl ir tol, kada va susibendravom, kada jisai vienu metu sako, žiūrėk, tu norėtum va čia va asistentų, galbūt ten antros komandos virtrenerių ir taip toliau. Ir tada va, viskas tai išsivystė iki tol, kad aš ten grįžau atostogų 20 rugpjūčio gale. Per pačią krizę. Jo, ir tada jau viskas, jau mes ten su Valdu viską ten apsitarėm ir tada jisai su Labinu, ekranas žaidė su Sūduo kaip tik panevežį, 1-1 sužaidė, 1-0 pralaiminėjo, 1-1 pabaigė, labai karšta atsimenu buvo čia rugpjūčio pabaiga gal. Ir mes sutarėm viską, sąlygą su Labinu susėdė, kad viskas taip ir taip aš grįžtų ir man už ten kelių dienų jau man reikia išvažiuoti, ryto ar po ryto aš išvažiuoju, atvažiavo į Pakruojį Giedrių Šteinas su žalia Škoda, sustojo ten mieste vienoje vietoje prie švietimo skyrių, aš atsisėdau į tą Škodą ir Škodoje aš pasirašiau pirmą kontraktą ir va taip pradėjau ekranę dirbti. Sakai, Giedrius Šteinas? Jo, Giedrius Šteinas, jisai buvo kaip, okay. jo, Giedrius, jisai buvo kaip vienas ten iš, nu, kaip komandos administratorius, jo. Tai va, aišku, pirmą, aš tau galiu netgi pirmą treniruotę ten papasakoti, atvažiavau į ekraną, tai va, atvažiuoju 20 gale ir, žinai, normaliom sąlygom ten prieš gale metų jau niekas nebestreniruotų, nes jau tu pabaigiai čempionatą, bet kadangi ekranas 11 metais dalyvauja Sandraugos tauriai, bet ir prieš tai dar 7 ir 8 dienomis sausio žaidžia 2 rungtynės Latvijoje su Latvijos čempionais ir Estijos čempionais. Uh-huh. Tai su Skonto ir su Floro. Jo, su Skonto ir su Floro. Žaidžiam 2 rungtynės, tai mes ten kokie gruodžio 15 pradedam treniruotis, treniruojamės ten savaitę, tada kalėdos, tada vėl ten biškį ir po naujų metų jau prasideda normalu ir ten po tų rungtynių 2 tada važiuoja į Sandraugos tą taurę. Nu, tai ten pirmą treniruotę, ten ateini, ten aišku mažai žaidėjų dar buvo, nes ten vieni išvažiavo, tarp sezonis dar kiti neatvažiavo ten ir taip toliau, ten gal kokį 13-14 žaidėjų tik tai buvo. Tai tam manėžė, žinai, ten kur ekrano salėj toj. Aha. Tai, nu tai ką ten,
ateini, žinai, ten kažką bandai rodyti, žinai, nu taigi matai, ten, žinai, tie žaidėjai, ką jis čia rodo, tu leis, žinai, ten visiems virš 30, žinai, ten, nu gal ne virš 30, bet kažkur jau visi pažaidė, ten visi, žinai, čempionai ir du, bet trys treneris metus. Jis vis tiek ir aišku, tą ir kaip jūs jausdavotės, norėdavot jiem įrodyti, kad vat aš čia parodysiu, ne? Šiaip nieko aš ten nenorėjau įrodyti, aš dariau savo darbą, nes aš galvoju, kad tuo metu aš ir buvau dar ir pirmas analitikas Lietuvoj, nes tuo metu pats, žinai, kai buvo, kaip ta analitika būdavo, video peržiūros daroma, ten video kasetė arba CD, ten uždedi, ten spaudi, po to atgal į priekį. Aš atsimenu, mes kai darydavom peržiūros, kėlinį visą uždėdavo šviesą, nu, išjungdo, tai, žiūri vieni miega, kitas ar kažką, nu, tai blogai buvo, jo. Tai, o kadangi, nu, vis tiek Labinas ten ir Valdas Urbonas norėjo va, kažką va, daugiau truputį, tai mes nupirkom tokią programą ten Focus X2, škotišką, kur aš va pats save išsimokinau, kaip su ją dirbti, tai ten jau galėdavai sukarpyti tuos momentus, klipus paruošti, ten ir treneriui paruošti, tai va, tavo pradėjau ir niekas ten kažką, nu ką tu ten įrodysi, ten žinai, yra bet, treneris, Valdai, tu asistentas, galbūt man buvo ne tai, kad svarbiau, aišku, pirma komanda ten visada buvo, labai anksti supratai, kad jeigu nėra pirmos komandos geros, tai antros tos komandos irgi niekam kažkam labai nereikės, bet aš ir tą komandą treniravau, ir treniravau, tada vir trenerių buvau tų dublerių. Ir mes irgi ten labai, nuo labai apačios ten, kol susirinkom, kol ką, kol ten, ir ten, nu, nebuvo lengva, žinai, kaip Lietuvoje, tai nei dabar tu treniruoji, tu 9-4, tu 9-3, tu 9-5, ir aš ateinu ir dabar sakau, žiūrėk, aš iš tavęs 8 žaidėjus, iš tavęs 8, ir iš tavęs dar 3. Bet vat labai aš... gerai, trenerė, aš dabar petrauksiu, o kaip, noriai davė ten tuos žaidėjus, ne, pavyzdžiui, nenori, ne? Niekas ten nedavė. Ir ką jie sakė akademija ten? Nu, ką aš žinau, čia reikia čempionatę, ne, žais panašiai. Nu, man galbūt ten kažkas nieko, kažko daug nesakė, nes ten buvo, nu, ne mano lygmenį daroma, ten buvo, žinai, Labinas ten, ar Valdas Šteinas, žinai, ten su akademijoje, ten Darius Butkus buvo, žinai, kažką ten sutarė, kaip miestas nori, kaip, ką mes čia darysim, kad mums reikia va stiprios tos dublerių komandos. Nu ir aš susirinkau juos ir... O kaip jis juos susirinko, tai atžiūrėjot vaikus kažkaip ar... jau žiūrėjau, jo, aišku, kažką ten treneriai rekomendavo, kaip kas čia, žinai, dar iš pradžių mano ten asistentas buvo Linas Niurka, bet labai trumpai ten, 2-3 savaitės ir jisai ten irgi... Pats į savo norus. Nu, jisai ne dėl to, kad ne dėl manęs, bet ten, nu, kaip ekranas ir akademija, sakykim, nebuvo draugai. Ir jisai buvo akademijos treneris, jisai ten gaudavo atlyginimą ir jisai tiesiog, nu, ekranas nebuvo. Na jo, nes nebuvo. Būdo ten tų istorijų, kad kiti iš neįdo į ekraną išvažiuodo. Ar... O kalbant apie analitiką, kaip Valdas Urbonas priimdavo, jam reikdavo tos analitikos? Nu, tai jisai buvo iniciatorius šito, kad va, mes kažką va, daugiau darysim, kad kažkaip va, kitaip va, parodė, tai jisai buvo iniciatorius. Okei. Okay. Okei, treneri, tai aš iš tikro peršoku gal tada iš karto po ekrano. Labiau norėčiau pakalbėti apie Vilnių Žalgirį, tą komandą, kurią jūs labiausiai norėjote treniruoti, kaip sakėt. Dos pradžioje tai ekranas ten byra, Vaidas Slavicko įvartis, ane, trečią vietą. Išplėšėt, jūs tada buvo vyriausias treneris, ane? Ne. Skrupskis buvo. Ar nu, kaip ten? Ten buvo tokia nu, istorija, kad žinai, kad ten du, kelinti čia, du, 13. Ne, mes 2.11 laimėjom čempionatą, 2.12 laimėjom, o 2.13 jau pradėjom prašiau ten, pralaimėjom išvyko į Žalgiriui, tada 2.1 pralaimėjom Atlantui namuose ir tada laimėjom prie Šiaulius, bet vis tiek Valdas Urbonas atsistatydino po tų rungtynių ir neliko vir trenerių. Ir kas tada bus va, tas va, vir treneris? Ar jūs turėt tai... licenciją tada pro turbūt jo ir... Ne, pro aš dar neturėjau tada, aš dar tik tai tada dariausi. Ir, bet tada nebuvo, žinai, to griežtos tos taisyklės tokios ten ir su Adar galėjai treniruoti. Ir ten kas bus tas vir treneris, tai ten niekas nesiryžo va, ir paskirt, kad va... Va, bus ten ar Dambrauskas, ar Skrupskis vir treneris, nes ekranas turėjo ten, aš nežinau... Keistai skamba iš tikrųjų dabar, kai pagalvojai, nesiryžo pasakyti, ar Dambrauskas, ar Skrupskis nu, bus vir treneris. Nu taip. Koks lygis buvo iš tikrųjų? Nu tai buvo, bet ekranas turėjo, matai, tada jie turėjo
tokią gerą patirtį prieš tai. Ten, aš nežinau, kelinti metai buvo, kada Saulius Širmelis treniravo komandą ir jį atleido. Ir tada Leo į Paragyrę, ten Skrupskis, Deimantas Bička kaip kapitonas, jie va trysė turėjo tokį, kaip, sakykim, kvormą, komitetą, ten Leo treniruodavo, ten tie apsitardavo, darydavo ir jiem gerai sekėsi, ten jie į Europą pateko ir tai va, jie turėjo tą patirtį, nu tai ir čia va buvo kažkoks, kad va, žiūrėkit, tada paėjo, gal ir dabar paės. Nu tai ten, žinai, ten aišku, galvoji, kad tu galėtum būti o vyr treneriu ten, bet ten buvo pirma jau treniruoti, aš atsimenu, ten dar pavasaris buvo, mes treniravome, žinai, ten pajuostai. Ai, kareivinėse, jo. Kareivinėse, ten tam kareivinių stadione, tai ten aš ateinu į pirmą treniruotę, ten pasiruošęs, ten taktinę treniruotę, ten ruošimės, darysim čia taip ir taip. Baik, Valdai, sako. Ne, baik, bet tai buvo, kad, nu, mes ten, žinai, aš ten ir Arvidas irgi šalia vaikšto, aš ten tai pusėj kažką, tu čia, jisai čia, tu čia, tu čia, žinai, nu ir matai, kad, nu, taip nebus, tai gerai, tada tu daryk, žinai, nu ir tai buvo, kad aš ten daugiau galbūt ten vesdavau tas treniruotės, bet visi ten sprendimai tai būdo Arvidu. Ir taip va mes tą sezoną visą va taip va ir dirbom dviese, bet ten jau buvo bloga situacija, ten nebuvo tų nei atlyginimų, ten nei tų premijų ir taip va viskas baigėsi ir sezono gale mes ten jau pusiausių jaunimo komanda, ten nes jau vidury sezonogi ten paliko ir pusė komandos jau išėjo, jo, net Radavičius dar anksčiau išėjo, Radavičius dar išėjo prieš metai prieš tai. Tai ten jau ir Kučys, ir Tomkevičius, ten ir Kavaliauskas, visi jau jie išėjo. Ir mes ten su tokia sumiksuota komanda užbaigėm tą čempionatą, trečią vietą laimėjom. Ir kitą čempionatą vis tiek startavot. Jo, dar pradėjot, bet ten nedabaigėt. Nu, tai tada irgi tas startas toks buvo. Tai va čia kaip ir nu, jau pasibaigė tas čempionatas, kaip ir, nu, jau tu tikėsi, kad jau kitą čempionatą, nu, reikia kažkas tam vyr trenerių kažkam būt. Bet taip labinas ir iki paskutinės akimirkos jisai ir nesiryžo manęs paskirto vyr trenerių. Nes tada buvo, jeigu prisimeni tas metas, kada ten tas ekranas, visi ten mano tie dubleriai iš tos antros komandos ten atėjo ir ten gal nežinau, ten Donatas Petrauskas jo, liko, bet daugiau ten nieko neliko. Visi ten pasikeitė. Ir tuo metu va ten ir buvo, Labinas tikėjusi, kad dar ir Skrupskis liks. Bet Arvidas tuo metu ten iki, atsimenu, va sausio šešta ar penkta, kad kitą dieną mes turim pradėti jau ruoštis, šiandien yra sekmadienis. Ir mes Pirmadienį renkamės. Ir kas bus treneris, aš nežinau. Nes man dar taip ten žada pasakyti, kaip čia bus, bet taip ir nepasako, nes iki pat paskutinės akimirkos laukia, ar Skrupskis išeis ten į Rygos Daugavo, ar jisai liks ekrane. Ir sekmadienį aš žinau, kad Labinas susitinka su Skrupskiu ir laukiu, kada va čia va pasakys, kaip čia bus. Man ten kokia 10 valandą vakaro skambina, ten tipo va, aš dabar važiuoju, aš privažiuoju prie tavo namų, išeik į kiemą pakalbėti, aš išeinu, sėdu į tą BMW X6 ir mes, žinai, ten kalbam, sako, nu va, sako, tai... Tai va, Arvido nebus, jisai išeina į Rygos Daugavą, nu tai va tu valėki, nu tai tu va vyr treneris. Tai va čia... Paprasta. Nu paprasta, bet čia nebuvo taip, kad va, prezidentas nusprendė, ko jisai nori. Čia tiesiog sudėliojo tos va būtent aplinkybės, kas bus to vyr treneris. Bet gerai, jums ten gerai sėkis visai su ta jauna komanda. Jo. Pradžiai ir su Žalgiriu, labai... Šemberą išvedėt iš kantrybės lygioms užudėt akademijai. Jo, ir paskui ten su Sūduva. Tai mes pirmą ratą, tik tai mes pralaimėjom debiutinės rungtynės su Pakruojo Kruoja. 94 minutę po kampinio Beniušis įmušė, ten Kornelijus Timofejevas išėjo gaudyti kamuolio, suklydo į tuščius vartus įmušė. Ir mes po to pirmą ratą niekam nepralaimėjom. Mes turėjom 6 lygiųjų seriją iš eilės, ten su Žalgiriu, mes tada Trakus treniravo Edgaras Jankauskas, ten tikrai gera komanda buvo. Ten, labai gera. Ten Kendišas, ten Mamaivas, ten Miceika, jo, ten buvo. Grybauskas, mes, ai, tada Kauneckas stovėjo. Mes, ne,
graži. Ne, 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 ne. Ne, tai čia jau, čia vasara jau buvo. Aš kalbu apie pirmą ratą, mes ten kada žaidėm dar tam draugystės stadione. Mes 2-0 vedėm ir, ir dar ten šansų turėjom ir pabai 80 minutę rezultatas buvo 2-0. Ir tada Lipskis, Andrius, su galva įmušė pirmą kartą gyvenime su galva įvartį ir ten per pridėtą laiką Kendišas dar po kampinio įmušė 2-2 pabaigėm. Tada nuvažiuojame į Sūduvą, ten Marijampolė irgi tuo metu gera komanda ten buvo. Mes 2-0 vedom raudoną po pirmo kėlinio ir ten, žinai, irgi va, kaip jaunas treneris, ten per pertrauką bandai, žinai, dar užvest čia, kad išeinam antro kėlinio pradėti žaisti, kem 6 minutę Edgaras Baranauskas gauna raudoną. Nors ten varas tikrintų, ten neduotų tos raudonas dabar. Jo, bet su raudona, tada Sūduva išlygina 2-2, bet ir 2-2 baigėsi. Tai va daug tokių rungtynių buvo, bet mes niekam nepralošinėjom. Ir tada vasarą iš tų netgi žaidėjų pusę vėl išeina. Jo, į granitą išėjo, ten, tai jo, jo. Buvogi Lukas Kochanauskas, jisai rezultatyviausias žaidėjas buvo, jisai išėjo į Riterius, ten Baranauskas, Pilotas, Meškinis, Aivaras, visi išėjo į Klaipėdos granitą, ten dar kažkas išėjo. Tai vėl tu lieki be komandos ir mes ten sėdėjom, ten atsimenu su Labinu, kad nu, sakau, nu viskas, nu uždarom, čia jau nebėra, mes nesurinksim, nu, jisai ne, dar ten, nu, tada per mano tą, kadangi aš buvau tose jaunimo rinktinėse dirbęs, tai mes tada ten, žinai, va, tokiais asmeniniais ryšiais ten kažkas atleido ten Paulių Daukšą. Ten aš nežinau, iš kur, ar iš Alitaus, ar kur, ar Kaune jisai kažkur žaidė. Tai paskambinu, atvažiuoju. Luka Baranauską mes paėmėm, ten Alitaus buvo toks pulės. Aleksandr Ridley. Iš Australijos atskrydo. Tai mes va susirinkom va tokius žaidėjus ir mes tą trečią ratą. Laidos ne tik apie futbolą remėjai. Belmontas, Sibet, Vad Electrical. Buvo mūsų geriausias pasirodymas. Mes ten daugiausia taškų surinkom. Mes Atlantą aplošėm ten su Sarsanija jau tuo. Mes aplošėm Trakus ten 2-1. Kruoja 3-2 aplošėm. Tai Kruoja tada ten vicečempionai tapo 3-2 namuose. Mes tikrai nu, gerai žaidėm ir su tais žaidėjais, kuriuos turėjom. Ten Eliveltas su Tamulevičiu prieki. Ten Lukas Narbutas dar buvo. Ten čia tokie Ūčia, Urbėjai broliai, Simas Igis Urbėjai, ten Rokas Tanulevičius, Tomas Salamanavičius, ten va, tas pats va, Paulius Daukša, trys vartininkai. Žodžiu, gerai. Jo, tai. Ekranas užsidaro ir kaip jūs gaunat pasiūlymą dirbti Vilnių Žalgirio treneriu ir dar atsimenu, mes kažkada Vilniuje susitikom, jūs man sakot, gal aš ten įvažiuoju gal ketvirtą kartą su išnekėdis, ten po kelias valandas man žmona net klausė, kur tu ten būni. Tai pasakykit, ką ten tie kalbėt visų pirma ir kaip tas pasiūlymas atsirado? Tai čia irgi parodo, kaip, žinai, kaip sakau tau, trenerį pasirinkt, prezidentui ar... Nes aš priminsiu, kad buvo biški greitesnis pasirinkimas ten mašinoje į BMW, kada ekranų ir trenerių pastatė, nereikėjo. Ne, nu, bet ten jau buvo, mes jau tris metus kartu pradirbę buvom, tai ten, kad ir asistentas, ir nes iš tikrųjų Labinas, nu, jisai labai ir mane palaikė, ir jisai labai mylėjo ir tą jaunimo komandą, ir tuo metu ten tam jaunimui irgi kiekvieną mėnesį būdavo skiriama ten premija, tarkim, ten duoda 1000 litui tada buvo, litų ar ne, ir aš kaip treneris ten galiu savo nuožiūrą, kiek aš noriu žaidėjų va, pasirinkt, paskatinti ten, kam 50 ten litų, kam 100, kam ten, ar ten 2000 būdavo, ar 1000, aš neatsimenu dabar. Tai jisai važinėdavo į daugumą rungtynių, aš atsimenu vieną kartą jisai grįžo iš to ACA posėdžio kažkur, nusileido Rygoj ir jisai ne kažkur namo į Vilnių, bet ekranas 2 žaidžia su Dainava Alitui, jisai atvažiavo visą kelią žiūrėtų rungtynių. Ir mes 5-1 gavom ir Paulius Sakalis 5 įvarčius įmušė. Mes visą laiką darėm dirbtinę nuošalę ir ten užmesdavo, po pirmo kelnio buvo 1-1 ir mes gavom 5-1.
Tai va, atvažiuoja klubo savininkas žiūrėtų rungtynių, nu ten pradžia tokia buvo, bet po to mes gan greit augom ir mes ten 2 metus ten kovėmės dėl čempionų, bet 2 kartus antri buvom, nes lemiamais tais momentais, tai pas mus ten tie iš pirmos komandos nežaisdavo, pavyzdžiui, su Sūduva važiuojam žaist ten, ir Beniušys, Urpšys ten, visi ten Civilko ten, tokie va geri žaidėjai žaisdavo ir kartais, nu, neapžaisdavom jų. Tai va, tai va, ką noriu pasakyti, pasirinkti ten vyr trenerį, kad idealiai sutaptų, nu, tai čia kaip žmoną pasirinkti. Tai tu irgi žmoną renkėsi, nu, ne iš karto, ne per dieną dažniausiai, ar ne, ten žinai, ir draugauti reikia, ir taip toliau, ir suprasti, ir bendrauti, nu, tai Žalgiris labai rimtai žiūrėjo, ir mes ten kažkuriuo tai, metu... Pokalbė vyko su Venslavaitinė ir su Nikolčiu, mėdvėse tai būdavo. Buvo iš pradžių su vienu, po to su kitu, po to su abiem, nu, ten tikrai ilgas procesas, ilgas darbas, ir iš tikro tai gerai, kad tai buvo, nes tada tu ateini į klubą, kuris žino tiksliai, ko nori, nu, ten Žalgiris ir planavimas ten, nu, aš labai daug išmokau tam tikrų dalykų, kuriuos aš ir dabar naudoju. Bet pavyzdžiui, tada iš fanų buvo dar viena pasipriešinimo banga. Iš fanų? No. Kad, nu, ką čia jau. Dabar su šituo treneriu tikrai mes nieko nepadarysim. Nu, ką žinau, nu, buvo, aš asmeniškai neatsimenu, aš nebuvau ar informuotas, ar ten nebuvo kažkur, ar aš neskaitydavau, aš nežinau, aš negaliu. Gerai, trenerio, kaip jūs galvojate, dėl ko jums su Žalgiriu jau paskui tais kitais metais pritrūko kažko? Kad teko atsistatyti. Nu, tai visų pirma, aš turėjau 3 metų kontraktą ir aš be vieno mėnesio išdirbau 3 metus. Mhm. Tai čia man parodė, kuris treneris va išdirbo visą tavo, nu, dabar... Aš dabar... trenerį linko einu, aš girdėjau tokią istoriją, kad tenai po pralaimėtų rungtynių ar ten po kažkokas neblogai vykdavo, žmogus, kurio supratimas apie futbolą, lygus mano supratimo apie raketų mokslą, kalbu apie vykdančią direktorę, darydavo susirinkimus savo, tos psichologinius, nu, bet, ant lentos. Tai būdavo, bet, ar ne, čia tiesa? Bet gaju, tai čia ir dabar tas yra. Ne, tai viskas visą gerai, laiką, bet tai būdavo, jo? Bet tai čia, nu čia, žinai, tu gali turėti tą kaip minusą, bet tu gali tą išnaudoti kaip ir pliusą. Ne, bet gerai, jis tai čia... man užbaigti, aš noriu, dėl okay, linko, aš, okay. linko aš linkiu. Ir tas buvo susirinkimas, esmė ta, kad jinai priešė kiekvieną žodėją pasakyti, jo nuomonė, kas buvo blogai, kodėl pralaimėjom, jo? Tai būtų. Aš nežinau. Neprisimenu, tai neturbūt, arba, nu, bet aš... Ne, tai tų susirinkimų būdavo daug ir žiūrėk. Ne, bet aš noriu linko užbaigti. Ir buvo Matė Liuličius, toks futbolistas iš Serbijos, jo? Ir jisai atsistoja ir jis norėjo pašiep trenerius. Beros Andrius Kerla buvo ir asistentai jūs ir Džiaukštas, teisingai, man atrodo. Jo, jis ten kažką norėjo pašiepti ir jūs atsistojate, pasakėt jam, ką tu čia sau leidi, kaip tu čia šneki, taip ir taip. Ir tada klubo, nežinau, prezidentė, vadovė, jis sako, sėsk ir sėdėk, čia mano susirinkimas, jums tai pasakė. Tai vat man tik tai kyla klausimas, kodėl po tokių žodžių, kaip prie visos komandos jūs kaip ir nužemina, jūs tiesiog tada neatsistatydinat, nes stovėt ir išėjot. Aš nežinau tos apie, va, konkrečiai dabar aš tau neatseksiu tos situacijos, bet žiūrėk, visų pirma, išdirbt klube 3 metus, ypač tokiam, va, kaip Žalgiris, kur kiekvienos rungtynės tau, tu negali tiesiog suklyst, negali pralaimėti ir kiekvienos, ir tau neužtenka netgi laimėti, tu turi žaist gerai, daug mušt, mažai praleist, gražiai, parduot žaidėjus, tu turi būt viskas viename, nu tai yra labai, labai, labai sunku. Ir aš tau galiu tikrai pasakyti, kad taip kaip Žalgirį, aš niekur nejaučiau niekada tokio spaudimo, kaip aš... Aišku, aš dar buvau galbūt nepasiruošęs tam spaudimui. Dabar man yra daug lengviau, aš turiu patirties, aš, nu, visai kitaip žiūriu galbūt ir į futbolą, ir į gyvenimą, ir į tą patį treniravimą. Ir 3 metus išbūt, iš tikro buvo labai, labai daug. Ir aš galiu irgi pasakyti, kad tais, va, pavyzdžiui, 3 metais, nu, ateina irgi kažkur, kada tu tiek daug laimi, kada tu tiek praeini, ten, nu, mesgi ten 7 trofėjai, tu pradedi sezoną, super taurę laimi, čempionatą laimi, taurę laimi, kitą sezoną vėl tas pats kartoji, per vienus metus ten 16 metais buvo 2 taurės.
Dvi taurės, du finalai ir mes, tai nebus Lietuvoje daugiau, jeigu nesikeis vėl formatas, kad treneris gali laimėti 4 titulus per vieną sezoną. Mes laimėjom super taurę, mes laimėjom vieną taurę pavasarį prieš Trakus. Bet ten vasara gal, ten vasara prie, buvo. Gegužės mėnesį. Gegužės mėnesį jo, buvo prieš Trakus kai, telšiuose. Kai Linas jo, tada mes laimėjom čempionatą ir mes vėl laimėjom taurę rudenį prieš Marijampolės Sūduvą Klaipėdui. Tai tu įsivaizduo, kiek tu žaidyvo tokių rungtynių. Ir tais va, trečiais metais nu, sukryto taip, kad mes iškritom nuo Ludogoreco, didžiulis nusivylimas visiems, nes 3 metus ten, gerai, aš 3 metus, ten Vilma, ten Mindaugas, 4 metus eina ant tos svajonės, grupė tapo čempionų lygą ir taip toliau. Didžiulis nusivylimas. Pirmas rungtynės ten laimėjom prieš Ludogoreco, antras pralaimėjom, okei, subjektyvios, objektyvios priežastys. Ir mes pirmaujam ten 10 taškų prieš Sūdų. Liepos mėnesį 10 taškų pirmauji prieš Sūduvą, Sūduvai kraunasi tos, jie gerai žaidžia Europoje tada, jie praeina ten Sijoną, Soligorską, kraunasi tos atidėtos, 4 dar atidėtos, mes 4 daugiau už juos sužaidę, skirtumas ten 20 taškų. Nu tai tada tu žiūri į tą lentelę, nu tu tau nesuvokt, kaip tu, nu vis tiek ta Sūduva kažkur įkiš tas taškus ir bus daugiau nei 10 taškų ir taip toliau. Ir tada mes ten aš neatsimenu, mes ir porą žaidėjų ten Seržanių Jadzi kažkam, ar į Bulgariją, ar į Izraelį, kažkur išvažiavo, paskolinom, kad, nu, kažkaip čia jau laimėsim. Ir bet tuo metu didžiulis tas toks nusileidimas po Europą ir pas žaidėjus, ir galiu tikrai pasakyti, ir pas mane, ir kažkoks ten ir išsikvėpimas, ir kažko tu naujo, tu jau nebegali paveikti tų žaidėjų, nebegali kažkuria prasme gal jų ir motivuoti, ir, nu, ir iš tikrųjų tai buvo. O pagrindinė galbūt priežastis ir galbūt tai ir treneris, ir klubas, ir vadovai, kur viskas susidėjo truputį į vieną vietą ir tiesiog mes pralaimėjom tam Panevėžį taurę su Stumbru ant, nu, ant tragiškus. Ant puikios aikštės. Ten niekada gyvenime neteko daugiau kažko panašaus ten ir jausti, ir matyti, ir to organizaciją. Aš atsimenu, sirgau ir per teliką žiūrėjau, tai net ir per teliką buvo neįmanoma žiūrėti, nes ten ir transliacija buvo labai prasta. Bet ten buvo dar kiti dalykai, va, ko irgi savo ten negali atleisti ir kur tu išmokstai tas pamokas, tai kad, nu, tai kodėl aš, pavyzdžiui, nenuvažiavau ir ten 3-4 dienas prieš nenuvažiavau į tą stadioną ir neužlipau ir nepažiūrėjau, nepavaikščiau, kas ten mūsų laukia. Kodėl iš klubo mes nieko nenusintė, nenuvažiavom. Nu, tiesiog irgi toks galbūt pervertinimas savęs, ar kaip čia pasakyti, nu, žaidys su Stumbru, žinai, nu, kažkaip ten laimėsi į mūšį, nu, ir ten, žinau, iš nuošalės tas įvartis, ne, neįmanoma jo nei rasti, nei pažiūrėti, nu, atrodė, tuo metu atrodė, kad iš atrodė, kad iš didžiulės nuošalės ten filmuojama į saulę, ten nieko nesimato, tas įrašas toks ir, nu, okei, čia vėlgi pamokos ir kurias išmoksti ir eini toliau. Nu ir jau kada sprendimas buvo priimtas, kad ačiū užteks? Žalgirį, ta prasme? Ja. Nu tai kažkai kada ir buvo. Tai tada mes, matai, nu ten buvo. Nu, bet buvo kažkokių bandymų, sakyt, nu valdai, dar užbaigiam, čia tiek beliko. Aš norėjau dar anksčiau, ten dar mėnesį anksčiau, aš jau buvau ten viskas parašęs, kad aš ten noriu išeiti ir mes tada sutarėm, kad pabaigėm sezoną ir taip toliau, ir čia toliau dirbsim. Ir bet, nu tu matai, kad jau tu pats lieka 5 rungtynės ir mes pralašėm taurę, nuvažiavom į Klaipėdą su Atlantu, sužaidėm 1-1 ir pralaimėjom Trakam 1-0. Aršakianas nuo vidurio pabėgo ir į mušos nusivedė kamulį ir tada nuvažiavom į Sūduvą ir ten 3-0 gavom. Tai tu matai, nu, kad tu negali paveikti ir bet tu, nu, klubas yra vis tiek svarbiau, nu, klubas turi
tikslus, nori laimėti čempionatą, tai ir tu matai, jeigu tu negali paveikti, nu, tai galbūt kitas treneris ateis dar supurtis, dar kažkur ištrauks, 5 turai, ten dar viskas buvo Žalgirio rankose, bet... Nesupurtė ir kitas treneris. Bet nesupurtė, nu, tai va čia ir ar kaip gal net tas treneris parinktas, gal reikėjo likti, gal kas dabar atsakys, kaip reikėjo ten ką padaryti. Čia jau ne tik tai man, bet ir vadovom klubu. O kaip sako jum, kaip sako klubo vadovė, kad Vladimiras Čeburinas yra geriausias visų laikų Žalgirio treneris, kaip jūs reaguojat? Jūs sutinkat su to jos nuomonė ar ne? Nu tai jeigu vadovė sako, jinai Žalgirį valdo, tai kaip aš galiu, žinai, čia pagal ką, tai čia kaip ir sakau, kad surasti savo trenerį, nu čia yra labai daug įvairiausių dalykų, tai nėra vien tik tai ten ar futbolo supratimas, bet tai ir asmenybė, ir kaip ta asmenybė masto, kaip galvoja, kokias vertybės išpažįsta, tai čia labai labai asmeniška ir žinai, kaip aš visada sakau, kad klubas tai yra visada kažkas daugiau nei treneris. Tai jeigu... Bet yra skaudu, kada ypač pirmą kartą teko, nu dabar, kai jau 6 kartą patį kartuoja, tai gal jau ne, bet... Ne, nu kas, nu, čia man tai visiškai subtai lygiai taip pat, aš turiu kažkur mylimiausią savo klubo prezidentą, nu tai čia lygiai ta tokie pat dalykai. O kas mylimiausias jis esu? Turi mylimiausią savo žaidėją, sakykim, tai ką dabar kitiems žaidėjams įsižeist, kad jisai nėra mylimiausias Aurimo Budraičio žaidėjas. Tai čia, žinai, kaip sakau... Tu niekada negali būti didesnis už klubą. Ir tikrai aš visada neturiu ego, kuris būtų didesnis už bet kurį klubą, kuriam aš dirbu. Dabar Žalgiris. Žalgiriui yra 76 metai. Taip. Ar ne? Kiek trenerių yra turėjęs Žalgiris per 76 metus? Nu, dabar sunku pasakyti. Nu, tai, okay, galim sėsti ir nesuskaičiuoti. Tai, bet faktas tas, kad Žalgiris egzistuoja 76 metus ir tikėkimės dar 76 ar 100 ar 200 metų egzistuos. Tai tu kaip treneris lieti labai labai kažkokį mažą... Net jau dabar mažą, tik 25-ąją dalį, ar ne? Taip, labai kažkokią mažą dalį. Ir žinai, ta istorija jinai yra rašoma 100 metų. Tai dabar aš dirbu, ar ne, ten Haidukė, 110 metų su viršum, žinai, ten dabar ofi, 25 metais bus klubui 100 metų. Nu tai čia yra daug daugiau negu kažkoks treneris ir kas dabar mano ego kažkoks bus didesnis už visą tą istoriją Žalgirio, už visus titulus, už tuos ir galius, už visas tas pergalės, tu prisilieti kažkur... Laimingas, kad prisilietei, dar jeigu pavyko kažką laimėti, kažkokią istoriją, ne istoriją, bet kažkokius atsiminimus susikurti, su kažkokiais žmonėm bendrauti, kažkur kartu kažką nuveikti, tai čia yra tavo tas paveldas, žinai, kaip kažkokia vertybė. O visa kita, kas po to, kas ką sako, nu, vis tiek man Žalgiris yra numeris vienas Lietuvoj, tai aš sakau, kad aš 83 metais pamačiau pirmas Žalgirio rungtynės, tai man Žalgiris visada buvo kažkas, ką aš norėjau ir man pasisekė, aš 3 metus buvau Žalgirio treneris, Žalgirio sirgalius, gerbėjas ir dabar ir duok dėvę, kad jam sektųsi ir Europoje ir visur ir čia yra svarbiausia. Bet Valdai, baigęs Žalgirio etapas, nu, nedaug trenerių Lietuvoje turi galimybę išvažiuoti į užsienį, nebuvo tokio, kad, nu kas dabar liko, apsisuks toj ratas, tos 5 ar 6 lietuviškos komandos, nu ir viskas? Žiūrėk, nu čia buvo galbūt, kai tu ateini į Žalgirį, tas buvo. Nes, žiūrėk, aš atėjau į Žalgirį, turėdamas nepilną vieną sezoną, kaip ir treneris ekrane. Nes Taip. Aš išėjau ten spalio mėnesį, iš rugsėjo gale, ar ten spalio vidurį. Išėjau ir dabar, ir tuo metu aš turėjau ten, sakykim, pasiūlymų iš kiekvieno lygos klubo. Absoliučiai iš kiekvieno ir aš galėjau rinktis daug saugesnį variantą, eit kažkur dirbti kitą klubą, patekti į Europą, ten užimti prizinę vietą ir taip savo statytis ir mokintis. Bet kada atėjo pasiūlymas iš Žalgirio, nu aš iš prigimties esu, nu aš negaliu kaip rinktis, aš niekada nebuvau žaidėjęs, man niekada niekas nedavė viskas ir tau duoda Žalgirį. Gali eit, gali neit. Jeigu neįsi, ar dar kada nors bus tas pasiūlymas. Nu, ar susitvarkysi? Nu, nežinau. Tai gali tu ruoštis 10 metų. Bet buvo dviejonio, ne? Nu, šiaip tai nebuvo.
Nes aš visada, nu, maksimalistas. Ne, ne, ir, tu, turiu omeny ir, dėl to, ar susitvarkysiu. Ar tai aišku, tai visada jų yra. Ir dabar tu eini į klubą dirbti ir ar tu susitvarkysi ar ne. Tai tu dabar jau turi bagažą, turi patirties, bet ar susitvarkysi, nu kas žino. Tai yra visokių charakterių, visokių prezidentų, sporto direktorių, žaidėjų, daugybė, daugybė faktorių. Lemia, ar tu būsi sėkmingas ar ne. Tai ateini į Žalgirį be patirties. Žalgiris, kaip sakai, ekrane žiūrėjo, kad vyresni žaidėjai, tai Žalgiris irgi tu ateini, Deividas Šemberas, nu, metais. Ne, bet vis tiek, jūs jau kaip ėjo trenerį, manau, Žalgirį... Dauguma žinojo, nu, kad jis žinot, ką daro. Tai, jo, bet aš įsivaizduoju, okay, kai ateina Deividas Šemberas. Bet kada tu ateini, ir... ten sėdi Deividas Šemberas, ten Kuklys Vaitkūnas, Jankauskas, ten nu, daugybė tų žaidėjų, plus legionieriai ten, nu... Ką tu gali... Aš vis tiek manau, kad jis į Žalgirį daugiau užtikrintesnis, negu kai buvo ekrane. Faktas, tai faktas. Tu jau po 4 metų patirties, tai kada aš nuvažiavau į RFS, į Rygą, po 3 metų Žalgirį, tai man atrodo, kad iš viso ten dabar atėjau į vaikų darželį ir čia iš viso tu jautiesi, kad bet ką gali treniruoti. Ir... O kuria prasme vaikų darželį, kad nu, daug kas... Nu, tu ateini iš čempionų komandos, tu jau esi čempionų. Tu laimėjai taurės, tu žaidėjai finalus, tu žaidėjai čempionų lygoje. Nu, čia yra didžiulis, didžiulis bagažas. Ir ten spaudimo jau jokio nebuvo Latvijai? Ne, iš pradžių nebuvo. Po to, kada mes ten įsivažiavom, kada pradėjom žaist gerai, kada mes ten kylom pirmais, antrais metais, tada jau atsirado kažkoks. Nu, bet ten irgi, nu kas yra spaudimas? Nu, kas yra spaudimas? Kas, nu, žiūrėk, mes žaidžiam ten Lietuvoje, ar ne? Ir čia buvo toks irgi vienas iš kertinių mano galbūt tokių momentų, kad ir Žalgirį, ar ne? Kas yra tas trenerio darbus? Nu, tu dirbi kažkokioj pramogų industrijoje, ar ne? Sportas, nu, kažkokia pramogų industrija. Bet jinai pramogų industrija, jeigu tu ten Bundeslygoj, Premier lygoj, kur susirenka 50 tūkstančių, tave žiūri ten pusę pasaulio, daugybę milijonų per televiziją ir taip toliau, tai tu tada linksmini tuos žiūrovus. Turi žaist gerai, turi laimėti, kad jie būtų laimingi, iš to pinigai ateina ir taip toliau. Nu, Lietuvoje manęs niekas nežiūri. Televizija nerodo. Ar ne, ten, nu, ateina 1000 žmonių geriausiu atveju. Nu, tai geriausiu atveju. Tai čia geriausiu atveju, bet būna, kad nuvažiuoji kur nors ten, nu, nežinau, tuo metu ten gerai, ne Kauno Žalgiris, Kauno Spyris buvo. Nu, tai kiek ten ateidavo žmonių? 51. Nu, tai nuvažiuoji ten, okei. Okay, pakruoji tą patį. Utenoj žaidi, žiemą dar ten ar ankstyvą pavasarį, Visagine rungtynės. Tai kiek ten ateina žmonių? Nu, tai vadinasi... Tu žmonių, nu, nelinksmini. Nėra to entertainmento, ar ne, to ką tu kaip ir turėtum daryti. Tavo, vadinas, tu niekam neįdomus. Tai tu čia laimėsi, nelaimėsi, taip, tai įdomu tavo saujeliai, klubo tai, prezidentai, ne? Tavo sporto direktoriui, ten, nežinau, dar kažkokiem ten, nu, ir fanam, aišku, bet, nu, kiek jų yra tų fanų, irgi klausimas kitas. Tai kam tu, kokia iš viso yra to prasmė? Nes jeigu tu nedirbi tam, kas kaip ir būtų trenerio darbo, ten vienas, nu, ne trenerio, bet to lyderio, kuris vadovauja klubui prasmė, tai koks, kas yra tas mano darbas? Tai tada tu supranti, kad mano darbas yra tiesioginis ryšys su žaidėju, kad aš esu tarnas, va būtent tiem žaidėjom, kad aš viską turiu daryti, viską atiduot, kad juos daryti geresniais ne tik tai kaip futbolininkais, bet kaip ten kiekvienas ten ar tėvas, ar brolis, ar sūnus jisai yra, ar vyras žmonai, ar ne, ir tu turi visapusiškai tą asmenybę va, kažkaip lavint, kažkaip jam padėti pasiekti tą savo lubas, tą savo potencialą, kaip tu tą gali daryti. Jeigu tu esi tuščias, jeigu tu nieko nededi į save, tu negali duoti kažkam kitam. Kiekvienais metais tu dirbdamas klube padarai 250 treniruočių vidurkis. Tai ką daro, buvai va, futbolininkas, tai ką daro treneris atėjęs kiekvieną kartą, išrikiuoja komandą, ne? Ir kažką turi pasakyti. Vieni sako, sveiki ir einam, bėgam. Kiti, jo, tai būdavo jo, irgi. Kiti ten dar kažką, bet nu faktas tai, kad tu negali visą laiką
to paties, tu kartais ten tik tai treniruotės plano apžvelgi ar savaitės, kartais turi apie kažką pašnekėti, kartais kažkas pasaulį nutinka ten, ar futbole, ar dar kažkur, nu tu turi kažką jiem pasakyti. Kiekvieną mielą dieną minimum 30 žmonių. Tai čia aikštai, bet dar yra tavo štabas. Ir tada tu plėtiesi, yra kuo tu aukščiau eini, tuo tas klubas auga. Jeigu Žalgiriai ten dirba, nu kas, klubo prezidentė, sporto direktorius, ten pora žmonių ofise, dar pora žmonių ten medijoj, team manageris, nu tai ir viskas, tai čia iki 10 žmonių plus tavo asistentai, tai tu žinai visus jų gimtadienius, vardus, pavardės, ten vaikus ir taip toliau, ir tu tada ateini į tokį klubą kaip Ludagoricas, ten 140 žmonių, Haiduke 260 žmonių, tai tu net visų jų nepažinsi. Nes praktiškai kasdien kažkieno gimtadienis yra. Ne, tai čia ne apie gimtadienį šneka, bet ta prasme, kad tu visų jų nežinosi, tai nu, daug sunkiau ir tu bet ir tuo pačiu už tave seka labai daug ir tu, kada tu bendrauji, tu turi kažką duot. O jeigu tu nieko neįdedi į save, tai tu neturėsi, kažkada tau pritrūks. Ir tas ateina, va, kaip ir sakau, va, trečiais metais Žalgirį tas atėjo ir galvoju, kad ir Rygo irgi būtų tas atėjo, nes du metus buvo okay, bet trečius metus mes ten pradėjom prieš sezonį, išvažiavom ten į Kiprą į treniruočių stovyklą ir aš kaip tik pratesiu kontraktą dar 2 metam ir tu jauti, kad tai jau... Be reikalo. Nu jau, ne tai, kad be reikalo, nu tu gali nepratest, bet va tada sakai, kur tu ten labai kažkur nueisi, kas ten labai laukia, žinai, tavęs, nes iš to Baltijos šalių kažkur išvažiuot kaip treneriui, nu žiauriai sunku yra ir dabar, nu, kiek yra trenerių, kurie dar dirba užsienį. Aurimai, aš... Tai norėčiau dar paklausinėti, nu, tai bet kaip suprantu, kad klausinėk. Laikas spaudžia. Ar... Nu, dar turim 20 minučių. 20 minučių. Mhm. Tai treneri dabar tada jau kažkaip trumpiau, jeigu įmanoma gerai, nes dar blico klausimus norėčiau labai jūs paklausinėti. Tai dabar tada iš RFŠ į Goricą, taip? Jeigu galim papasakyti ir tada Ludagoricas ir nu, tai Haidukas. Labai trumpai, visų pirma, ar kaip sureagavo RFS'o vadovai, kai sužinojo, kad ten labai buvo kalbos, kiek pinigų reikėdavo paprašyti, kad leistų? Ne, tokių kalbų nebuvo. Iš viso, nes vis tiek su kontraktu buvo. Ne, tokių tarp mūsų buvo susitarimas žodinis ir RFS, va, jeigu klausi apie geriausią direktorių, ten ar prezidentą, ten visi iš visų kažką gauni, iš kiekvieno klubo įsineši daugiau, mažiau, bet nu, tiesiog aš žiauriai dėkingas kiekvienam klubui esu, kuriam esu dirbęs ir kiekvienam tam žmogui, su kuriuo yra suvedęs, nes nu, ar tai gera ar bloga patirtis, nu tu vis tiek, tu čia yra pamokos, bet RFS'as tai yra nu, labai ypatingas man klubas ir čia yra žmonės, kurie tą klubą valdo, tai aš nežinau tokių žmonių, kiek yra pasaulio futbole ir čia yra vienas iš tų klubų, kur tu net nereikia rašytis kontraktų. Jeigu ateisim, susitarsim, paspausim rankas ir čia net nereikės galvoti apie nieką toliau. Ir čia buvo lygiai toks pat variantas, kada mes, jeigu kažkas bus, tai okay, nebus kliučių ir taip ir buvo. Bet aišku, buvo sunku ir man, ir jiem, ir buvo toks periodas, kada nu, tikrai turėjom tokį sunkesnį laikotarpį, bet aš galvoju, kad ir jie suprato, ir aš daug ką supratau iš to, ir dabar mes labai gerai bendraujam ir toliau. Ar aš ten nieko nepainioju? Čia buvo tie metai, kai RFS'as buvo šiek tiek sumažinęs? Mes kaip tik tada, mes pirmais metais, kada aš ten dirbau, mes užimėm 3 vietą, bet labai ilgą laiką mes pirmavom. Po to 2 metais mes vėl ten kovojom dėl čempionų, mes baigėm 2 ir laimėjom taurę. Ir tada kitas sezonas vėl, kuris va, jau ten aš jį turėjau pradėti, bet aš išvažiavau į Goricą ir prasidėjo COVID'as. Tai čia jau manęs nebuvo tada tą sezoną, bet ir klubas vystosi, ir taip kaip vystosi, tai čia tikrai yra, galvoju, vienas didžiausių klubų Baltijos šalyse, su tokia baze, su stadionai, su klubų infrastruktūrų. Akademija negaliu galbūt tiek daug kažko pasakot, bet pats klubas, tai ypatingai žmonės, kurie tą klubą valdo, tai sakau, man tai nereikia nei kontrakto ranką paspaudė ir viskas, žinai, kad
kad jais galima tikėti. Ir... Nu tai gerai, kai Nikoličius paskambino ir sako, Valdai, atvažiuok į Kroatiją. Buvo nors viena sekundė dvejonės. Nu, tuo metu jau nebuvo, nes jau aš, kaip ir sakau, 2 metai ir jau tu jauti, nu, kad tu vėl jau nebeturi kažko, jau tau ir pačiam į tą rutiną įeini ir ar tu tikrai galėsi duot tai, ko iš tavęs tikisi. Ir sakau, 2 metai yra toks, nu, didelis laikas treneriui, nes aš nudirbu taip, kad aš atsiduodu visą save, aš ne tik tai tavat atėjau, padariau darbą, bet ir su žmonėm, ir emociškai, ir iš kiekvieno klubo išeit yra labai sunku, nes tu pastatai tą ryšį ir su fanais, ir su žmonėm, ir tikrai nėra lengva, bet tuo metu, nu, aš galvojau, kad čia vienintelis dalykas, čia ką galiu, net niekaip negalėjau pasakyti, ne, ir iš karto čia nebuvo jokių abejonių, išvažiavau ir ten irgi, nu, taip sutapo, kad tik tai atvažiavau, sužaidėm 3 rungtynės, prasidėjo tas karantinas, visą mėnesį ten tik tai bute užsidaręs vienas, ten mažam bute su žemės drebėjimais didžiausiais Kroatijos istorijoje, nu tai buvo irgi toks sunkus laikotarpis, po to užbaigėm tą sezoną, niekur mum nepavyko pakilti iš tos 6 vietos, bet kada mes pradėjom kitą sezoną, tai mes jau ėjom taip į priekį, buvom tikrai gerai pasiruošę ir galvoju, žinojom, ką darėm, tai ir tada tas Ludogoreco pasiūlymas, jisai toks iš dalies netikėtas, bet iš kitos pusės, tai aš kada nuvažiavau į Ludogoreco, mane pasitiko vienas iš klubo darbuotojų, kuris dirba skautingi. Ir jisai sako, aš tave labai gerai pažįstu. Tai kaip tu sakau, mane pažįsti, tai va, sako, mes žaidėm, sako, su Žalgiriu, aš ir vienas toks jau dabar jau į pensiją išėjęs skautas, mes visą savaitę buvom Vilniui, ir mes va ten tą gatvę kiekvieną dieną žiūrėjom jūsų treniruotės, jūs stebėjom, matėm jūsų lygoj, mūsų klubas atsiuntė, kad mes va galėtumėm šnipinėtumėm. Ir sako, tas va, sako, aš tada dar ten kažko labai daug nesupratau, bet va tas va vyresnysis va skautas, jisai liepė atkreipti dėmesį tai va valdžiai į Žalgirio trenerį. Nes va, įdomiai dirba, tipo, ir, žinai... A čia net iki tokio dalyko. Jo, tai va, Ludogoricas yra, gali sauliaisti ir iš tikrųjų daug tokių dalykų, žinai, kur klubas iš tikrųjų eina tą papildomą ekstra žingsnį, kad pasiekti rezultatą. Nu, bet ten Ludogorice treneriai keičias dažnokai, ar ne? Nu, keičiasi, nu tai ką, nu, o kur, ką, Riteriuose nesikeičia? Nu, tai va, aš dėl to ir Riteriuose dažniau keičiasi negu Ludogorice, bet Riteris ir Ludogorice nesilyginsi. Aš noriu žinot, ką man atsakyti klausimą, kai manęs klausia, kad dažnai keičiasi ir, nu, kai vis tiek yra tas toks požiūris. Nu, tai dabar nieks į Riterius neis, nes čia vis tiek žino, kad bus trumpalaikė stotelė. Nu, aš visada sakau, gali būti ramus, nes gali būti ramus, eis ir dar kaip, nes nerasi tokio trenerio pasaulyje, kuris turi tą, kuris neturi tos ambicijos ar to tokio, kaip aš nežinau, to tokio vyriško išdidumo. Noro įrodyti. Noro įrodyti ir kiekvienas, bet kokį tu trenerį paimk, jisai tikės, kad okei, ten 100 nepasisekė, bet va aš padarysiu. Nu, bet čia ir yra ne tik tai futbolo. Čia gyvenime apskritai. Absoliučiai visos evoliucijos pažangos, visos esmė, kad tu tiki, kad tu gali padaryti geriau. Ir tu eini ir bandai daryti. Tai ar nepavyko padaryti, ar dėl ko įvyko įsiskirimas? Ne, ne, čempionų lygos turbūt. Nu kas, nu žiūrėk. Ten aš atsimenu, ką aš atsimenu, buvo COVID-as ar ne? Jo, buvo ta situacija, bet nu, mes pirmą kartą per 5 metus patekom į play-offų raundą čempionų lygos. Tai 5 metų geriausias rezultatas. Mes turėjom statistiką, kada ten gerai tapom čempionais, pabaigėm tą sezoną, pradėjom kitą sezoną, tai buvo lygiai taip pat kaip su Gorica, kada tu vieną užbaigėm, mes užbaigėm pirmoj vietoj, laimėjom super taurę, pradėjom kitą sezoną, mes turėjom rekordą, ten vos ne visų laikų geriausio Bulgarijos, Ludogoricas niekada tokio nebuvo turėjęs, mes muždavom 3 įvarčius per rungtynės Bulgarijos čempionate. Ir atrodo, dar buvo laimėjimų rungtynių 60 kažkilint procentą laimėtų rungtynių.
Jo, tai ten, nu, bet tuo metu buvo tai, kad patekom į Europos lygą, bet nepatekom į čempionų lygą. Tai aišku, ten nu, klubas, jisai dabar va, kovoja, kad 12 kartą iš eilės va, vakar sužaidė lygiom su CSKA 1-9-4-8, tai va, likus dviem turams stovi antroj vietoj po Sofijos CSKA. Tai va, pirmą kartą per 12 metų gali nelaimėti čempionato. Turi 11 titulų iš eilės. Turi ten taurės, turi patekimus į čempionų lygą du kartus grupio etapė ir jie tuose grupio etapuose, nu jie būdavo konkurencingi, jie yra patekę ir į play-offus, Europos lygos per čempionų lygą ir taip toliau. Nu, tai standartas yra labai labai aukštas ir tai, kad tu patekai į Europos lygą, nu čia... Jie vertino kaip pralaimėjimą. Nu, iš dalies, nu tikrai nevertino kaip laimėjimą. Ir... Nu, bet vis tiek, vat sėdint... Kaip įvyksta su tokiu klubu įsiskirimas? Kažkas paskambina, nu, tai pasako. Kas, nu, paskambina ir pasako, sako, žiūrėk. Tai čia bet kuriam klube vyko, ateini į ofisą, sako, žiūrėk, mes nusprendėme nutraukti kontraktą. Nu, okay, gerai. Išeitinės nu, arba sumokė keturis. Ne, bet tai čia buvo, nu, valdai jūsų karjerui pirmas kartas, ar ne? Nu, kodėl? Nu, tai Žalgir irgi buvo, nu, panašiai. Panašiai? Tai Žalgiris atleido, vadinasi, nu, tai ne. Buvo, tai tu jau, nu, tu supranti, tu ir pats jau sakai, žiūrėk, gal geriau skiriamės, nes, nu, čia Žalgiriui dabar reikia žiūrėti ne tai, ko tu nori, bet tas, kas Žalgiriui geriau. Ar galim dar tap čempionais, valykus 5 turam iki sezono galo, ar su tavim geriau, ar su kitu treneriu geriau, su kuo daugiau turėsi šansų. Nu, aš manau, kad su manim jau nebėra to tokio šansų, kad geriau bandyt kažką kitą. Nu, bet vis tiek, nu, tai... Razgrade taip nebuvo, ar buvo irgi? Ne, tai, nu, tai va, aš tai ir buvo, sakau, žinai, kad buvo, nusprendėm nutraukti kontraktą ir viskas, nu, ir nutraukim, gerai. Grįžti namo ir vėl žiūri, kur kitas. Ja, labai daug turbūt. Ir trenerė, čia... lauksim dar kartą, žinau, kad pas mūsų studijai laikas spaudžia, perėsim, nu, tai prie Blitz. Ne, tai nespėsim. Bet padarom dar apie vis tiek apie Splitą. Ar ne? Ne, lauksim trenerį studijai. Gerai, bus antra laida. Tai Blitz'o nebedarom? Aišku, kad darom, tai dėl to ir lauksim studijai, kad dar yra neatsakytų klausimų keletas. Gerai. Man aš tada galėsiu dar labiau pasiruošti, dar kitas laidas jūs ankstesnės išnagrinėsiu, biškį užduosiu. Buvau pamiršęs, kad jūs taip ilgai galite šnekėti. Tu labai ilgai klausimus uždaviniai. A, ok. Nu, aš tik pradedu, trenerį, aš klaidų dar galiu daug daryti. Trenerį, parinkau klausimus pagal Aurimo geriausią draugą Marcelį Prustą, turbūt esat girdėjęs tokį, jo. Aurimas prarasto laiko beieškant. Bet nežino Aurimas, kas tas yra, bet jo geriausias draugas tokio būna. Kokia savybė labiausiai nemėgstate savyje? Impulsyvumo gal. Kada ir kur buvote paskutinį kartą pats laimingiausias? Čia dabar. Aš visada... Tikrai esu, gyvenu gerai, esu laimingas, tai kiekvieną dieną turi būti laimingas. Tik kai sako, išeina iš komforto zonos, tai Valdas Dambrauskas visada čia ir susikuria komforto ne, zoną. Ne, aš bet kur galiu komforto zoną susikurti. Nu, tai va, taip sakau, kad... Tai. Kas jūsų suvokimu yra meilė? Nu, tai, ko negalima tikriausiai kontroliuoti ir žodžiais apsakyti, nu, tai yra kažkoks jausmas, kurį aš galvoju, kad tikra meilė, tai kai yra jinai visiškai be jokių sąlygų, besąlygiška, kai nėra, jeigu taip ar taip, jeigu taip myliu, jeigu taip nemyliu, tai čia, kada tu nebelieka tokių klausimų, kada yra tas visiškai besąlygiškumo jausmas, tada tikrai yra meilė. Jeigu galėtumėte grįžti po mirties į gyvenimą, kokiu pavidalu norėtumėte grįžti? Tuo pačiu. Koks literatūrinis veikėjas artimiausias jums? Čia toks, žinai, tokį sunkų klausimą čia užduodi, nes tiek jų daug ir... Nu, turės išvardinkit arba galit nesakyti nei vieną, kaip jums geriau. Gerai, sakyčiau, Martinas Idenas. Koks žmogus jūsų nuomonė yra herojus? Dabar iškart visi pasigūglins, kas jis toks. Martinas Idenas? Jo. Tai Džeko Londono herojus. Iš to pačio pavadinimo romano Martinas Idenas. Koks žmogus jūsų nuomonė yra herojus? Tas, kuris visų pirma turi jėgų savo va, būtent tuos ego principus
pamint dėl kitų. Zelenskis. Nu, čia Bulgakovas. Skonio reikalas. Ar turite mėgstamiausią žodį? Jo, bet negaliu jo ištarti, nes neskambės čia gerai. Nevalstybinė kalba. Nevalstybinė kalba. Jūs sėdite lėktuve, prieki jūsų arklys, gale už nugaros automobilis. Kur jūs esate? Laidos ne tik apie futbolą remėjai. Belmontas, Sibet, Vad Electrical. Nu, gajau, prieki. Aš pakartosiu. Jūs sėdite lėktuve. Prieki jūsų arklys, nu, galvoju, kad gale esu, už nugaros automobilis. Galvoju, kad lėktuve esu. Karuselėje. Trys geriausi žaidėjai, kuriuos teko treniruoti. Trys geriausi žaidėjai? Jo. Pagal kokius kriterijus vertinate? Jūsų nuomonė. Nu, tikrai turiu pasakyti, kad geriausias žaidėjas, kurį teko treniruoti, tai Marko Livaja. Tai čia... Galėčiau sakyti visi trys, Marko Livaja, Marko Livaja, Marko Livaja, nes čia yra ne tik tai man, ko gero, geriausias žaidėjas ir asmenybė ir visa kita, bet Kauli Ludogorice, dabar Brazilijoje žaidžia Bahijai, tai irgi manau, kad topinis žaidėjas ir turiu pasakyti dar, kad man labai patiko su Egidijum Vaitkūnu dirbti. Oho. Nes kaip žinai, gali vertinti techninės savybės, taktinės savybės, bet irgi labai dažnai pamirštam apie žmogiškas, apie atsidavimą, apie ištikimybę, apie lojalumą. Tai Egidijus Vaitkūnas irgi turi labai daug tokių savybių, kur man buvo ypatinga žaidės. Ypač tuo metu, kada man to reikėjo, tai galbūt... Žinai, ne visą laiką tuo metu galbūt tai nesupranti, negalvoji apie tai, bet po to supranti, kad va, galėjo ir taip pasisukti, bet kadangi tu turėjai tokius žmonės, kurie buvo už tave, tai va čia svarbus žaidėjas man, kapitonas buvo. Sutikęs Mesi, ką jam pasakytumėt? Tai esu sutikęs, tai ką pasakysi, nu, nusipaveiksluoji, paprašai, kad nusipaveiksluot galėtum. Nu, tai jau nusipaveikslavęs irgi esu. Nu, tai esu. Esu su Mesi nusipaveikslavęs, tai ką jam daugiau gali pasakyti. Dar aš vieną klausimą užduosiu, nes čia visada paskutinis gajus yra. Kaip dabar vyksta pokalbiai tarp Lietuvos futbolo federacijos ir Valdo Dambrausko, kai pakviečia jį treniruoti nacionalinę rinktinę? Nu, tai kaip, paskutinis pokalbis labai gerai vyko, kada aš nežinau, kiek čia laiko praėjo, mes iš tikrųjų kokias 3 valandas labai gerai prašnekėjom ir apie viską, ir apie ir tavo, ir tokį kaip save matom, kaip kad ir netreniruodamas, kaip gali būti naudingas. Ir va, praeitą pirmadienį dalyvavau UEFA pro licenzijos sesijoje, visą dieną va, skaičiau paskaitas pro licenzijos studentam, tai va, tas kažkoks ryšys ir yra, ir noras prisidėti ir daryti, ką gali, nu, kaip bebūtų, tu vis tiek atstovauji Lietuvą, nu, gali atstovauti ją ir netreniruodamas Lietuvos rinktynės. Štai taip. Viskas. Ačiū. Neleido paklausti. Trenerė, ačiū. Ačiū. Ką, 10-asis epizodas, kaip ir pačioje pradžioje minėjau, pirmasis jubiliejinis epizodas. Treneris Valdas Dambrauskas. Koks tikslas bus kito sezono dar, taip jeigu jau visiškai pabaigė? Čempionų titulas. Laimėti kiekvienas rungtynės. Tai čempionų titulas, nes jeigu visas laimėsi, tai ir tapsi čempionais, ne? Manau, kad visą laiką turi būti toks patikslas, eini į aikštę ko, tam, kad laimėti. Visiškai aišku. Gerai, Valdas Dambrauskas, Gajus Kulbis. Ir Aurimas Budraitis. Iki kito kartu. Sybet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, Sybet, nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.